Sveika, Renata. Labas visoms Ja. mamoms, jų besijungiančioms. Aš dar truputėlį greitai pasižiūrėsiu, ar čia viskas vyksta pas mus. Aha, matau, kad viskas gerai. Tai ką, kaip sakai, ne vienaragių suvažiavimas. Tikrai taip, mes Taip. pasiruošusios nerimtai rimtam pokalbiui, ar atvirkščiai, arba iš viso be rimtumo. Tai iš tikrųjų, tai Renata, vat, ko iš nepaklausiau tavęs prieš mūsų susitikimą, tai kaip vat, tave pristatyti. Ir kadangi ir nežinau, kaip tave pristatyti, nes, aišku, pažįstu tave iš mūsų mokyklos, iš projektų Būties kūryba, pas Violetą Petraitinę, abi esam mokinamės ten, esam grupiokės. Žinau, kad esi mama, bet galbūt jeigu pati norėtum pasakyti keletą žodžių apie save ir prisistatyti, pasakyti tai, ką jauti dabar norėtum vat, apie save. Sveiki, taip aš esu Renata, esu mama, bet pirmiausia esu moteris, žmona ir tik paskui esu mama ir esu kūrėja. E, Kadangi veiklų turiu įvairiose srityse, tai dabar nesiplėsiu, bet tai apima ir verslą, ir vadovavimą, ir kūrybą, ir meditacijas, ir sesijas. Tai yra daug sričių, bet apie tai aš galbūt savo puslapiuose daugiau šiandien apie tėvystę, apie tai, koks džiaugsmas yra būti mama. Mhm. Tai taip, tai vat, kadangi užsiminėme apie puslapį, tai tikrai žinau, kad Renata turi puslapį Būties uogos, taip vadinasi, aš kiek atsimenu, taip. Facebook'e tai tikrai kviečiu apsilankyti ir paskaityti, daug išminties yra tame, liejasi per ją ir būtent dėl vieno iš priežasčių, dėl tos išminties ir pasikviečiau pasikalbėti, nes aš kaip sakau, man tie pokalbiai yra pačiai apie tai, kad aš labai gaunu pati labai daug, nes naujų idėjų, kažkokių kitų požiūrio taškų ir galiu pritaikyti savo kasdienybėje. Tai Renata, tada tai koks tavo, kaip tu apibūdintumai tą savo santykį su vaikais dabar? Mano Nesakau santykis, vaikais, nes gal pirmiausia, taip, aš taip nepaklausiu ir kiek vaikų, tai ir kokio amžiaus, tai gal pirmiausia apie tos vaikus, kiek jų amžius ir vat, koks tas santykis. tai va aš ir norėjau pradėti nuo to, kad tas mano santykis su vaikais yra labai skirtingas, nes aš turiu dvi dukras. Ir dar yra vyro vaikai, pas mus vaikų bendrai yra daug, o mano yra dvi dukros ir viena yra 18 metų ir mūsų yra antra santuoka, bendra dukra, kuriai yra 4 metai. O Mhm. pirmoji dukra iš pirmos santuokos. Ir vyras iš savo pirmos santuokos irgi turi du vaikus, bet jau jie yra suaugę. Mhm. Tai mes tokia esam multi šeima, vaikų daug, labai skirtingo amžiaus, jau yra ir anūkų, tai ne mano vyro, tai sakykime, bet mums tai ir yra labai svarbu, kad mes esam didelė šeima ir aš į motinystę iš vis paskutiniu metu labai žiūriu, sakyčiau, net pro skirtingus langus ir pati save matau labai skirtingai nuo to, kokia aš, pavyzdžiui, buvau mama su pirmąja dukra ir kaip viskas dabar vyksta, nes tai yra ir mano kelionė, ir mano augimas. Ir tas motinystės, sakykime, kelias, jis kaip ir bet koks augimo kelias yra gyvas, jis visada vyksta. Čia kaip Mhm. mes juokaujam vienaragio suvažiavimas, tai turbūt yra kažkuria prasme ištisai vat, toks slidinėjimas nuo vaivorykštės į vaivorykštę, viršun žemyn, žinai, nes iš tikrųjų tai, nu, nėra recepto. Kas, vat, Mhm. būtų labai paprasta, paėmiau, perskaičiau, kaip būti tokia gera mama ar ne, ir būti. Ir aš nesu tipiška mama, aš nesu iš tų tokių mm, mamiškų, motiniškų, tokių, sakykime, vat, kai būna moteris tokius, nu, vat, mama, kaip mes suprantam, ar ne? Aš esu labai veikli, daug užsiėmus, bėganti, skubanti, turiu savo tą gyvenimą, daug įvairių užsiėmimų, kas man patinka ir aš suprantu, kad viskas reikalauja laiko. Tai va čia Mhm. yra mano pagrindiniai iššūkiai, koks tas santykis. Tai aš čia labiausiai akcentuojuosi, kad tas santykis būtų gyvas ir organiškas. Mhm. Stengiuosi tam momente, kuriame esu su vaiku, būti su vaiku. Ir kai jau Mhm. pagaunu save, kad vaikas šalia už telefonę, aš tada suprantu, kad ne, palauk. Aš dabar, jeigu su vaiku, aš su vaiku. Tai šiandien dienai man tai yra mūsų santykis.
Tai yra jau kai esu, tai esu. Ir Mhm. girdžiu, matau, atliepiu, jaučiu. Tai jis vat yra toks. Jis yra gyvas ir kintantis. Mhm. Taip kaip ir mes esam kintančios. Mhm. Taip, tikrai taip. Ir kaip tu sakei, nuo vaivorykštės ant vaivorykštės, tai tikrai, nu, iš tikrųjų tai labai taip įdomu, nes tu pasakei, kad va, tavo vat, vyras yra jau nu, senelis, o tai ar tu savęs skaitai, nu, nes vis tiek tai yra, jūs esate šeima, tai ir vyro vaikai yra taip, nu, artimi tau, ar tu jautiesi, kad esi močiutė, nu, man čia tai Ne, pirmą kartą aš toksai esu net, senelio žmona. supratau. Mes Tai taip taip. juokaujam. Šiaip aš labai myliu tą anūką ir kažkaip man nėra skirtumo, čia mano vaikai ar ne mano vaikai. Mhm. Tai tikrai kažkoks vat yra. Įsitikint. Nu, taip įdomiai, nes, ai, gal pats, turbūt gal pats konceptas, ne kaip močiutė, tai, nu, tiesiog, va, tu jauti ryšį, ne, ir, nes taip iš tikrųjų įdomu, aš pirmą kartą kalbinu mamą, kuri, nu, yra močiutė, nu, tiesiog, va, ne, tame santykė, tai man net labai įdomu, tai yra visiškai nei patirtama, nei apskritai, va, aš apie tai net galvoju, nes maniški 3 metai, tai aš negalvoju. Žinai, aš negalvoju, kad aš esu močiutė vien todėl Mhm. iš pagarbos tikrai močiutį. Aš kažkaip Mhm. labai gerbiu vyro buvusią žmoną, nu, kaip žmogų, aš jos nelabai pažįstu, bet sakykime, ar ne, vien jau tai, kad kaip jau ten bebūtų, jinai užleido vietą man. Na, netiesiogiai. Tai Mhm. nebuvo, kad nu, čia ne tas scenarius, kada, ten, Mhm. sakykim, sugriovau šeimą, čia ne apie tai. Apie tai, kad jų pas juos kažkada įvyko skyrybos, atsilaisvino vieta, kai mes galėjom susitikti. Tai Mhm. aš kažkaip šitą jau senai buvau išgirdusi ir man tai atrodė, tai labai išsprendžia daug konfliktų tarp buvusių santykių, kada suvoki, kad viskas gyvenime taip susidėliojo, kad mes su tuo žmogum susitiktumėm ir mes iš tiesų turim nuostabų santyki. 10 metų mes jau kartu ir aš labai džiaugiuosi viskuo, kas vyksta, kaip mes kartu einam per tą gyvenimą. Ir kai man net neapsiverčia liežuvis sakyti, kad aš esu močiutė, nes yra tikra močiutė. Mhm. Dėl to Mhm. aš sakau, be jokio pažeminimo ar nenorėjimo prisimti tos rolės. Tiesiog tai nėra mano rolė. Tai yra Mhm. teisinga. Aš esu senelio žmona, bet aš Aha. lygiai taip pat myliu tą mažylį, kaip kai jis ateina ir man yra smagu matyti, nes vaikai netaip toli gyvena, vad dukra vyro. Tai mes gana dažnai matomės. Tai tiesiog aš nesiimu šito munduro, kuris nėra Mhm. mano. Mhm. Nu va, kaip va, iš tikrųjų taip labai įdomiai ir labai taip aiškiai jaučiasi, kad išjautėjai vat, savo poziciją šito vietoje ir nu, tikrai labai įdomu. Tai tikrai turi labai daug tokios, na, įvairiapusiškos patirties. Tikrai ir amžiuje vaikų, ir jau praėjusioje etapuose, tai tikriausiai aš įsivaizduoju, kad nu jau su 4 metų, ne, tai jau tarsi vis tiek toksai daug labiau atsipalaidavimo daugiau, ne, nu tarsi, nu, ar toksai gal klausimas, ar buvo kažkokių, nu, ar yra dabar vat, kažkokių vat, iššūkių, gal ne kas buvo, nes apie tai nereikia kalbėti, bet tokių, kad, o čia tai labai nauja. Čia tai Taip, labai nauja. mes, žinokit, iš tikrųjų turim iššūkių, mes užauginę, kaip aš sakau, su vyru tiek vaikų, bet mūsų mažoji tai yra iššūkis kartais mum abiem ir mes abu sakom, ką darom. Tai yra keista, kai du suaugę žmonės, jau brandų žmonės metuose, sako, ką darom. Nes, e, nes dukra gimė, kai man buvo 42. Tai, Mhm. tai vat, nu, mes jau nebe jaunikliai. Bet ten yra iš tikrųjų iš tų naujų vaikų, kaip mes sakom, iš tų vienaragių tikrai, nu, štai ir turim va, visokių atributų daug. Taip, vaivorykštinių vaikų, Jo, tai ta nes, naujausia nu, aš kristalus. galvoju, kad tie dabartiniai vaikai labai aiškiai parodo to, ko mes patys arba nenorim žiūrėti, arba negalim išreikšti. Ir, pažiūrėjau, mes Mhm. abu su vyru esam labiau tokie, nu, kad visiems būtų gerai. Mes geriau Mhm. prisitaikysim, rinktis mes nelabai linkę. Ir, ai, bet ir taip man gerai. O dukra mažoji, jinai taip aiškiai žino, ko jai reikia, kaip jinai nori, kokios spalvos, kokios formos. Ir pasėtas yra, na, į dar to aviniško būdo tokia, garsi, kad, na, aš esu kalbi, sakyk, mano vyras taip skirtais labai ramus, toks gana tylus, o jie yra tiek garso ir tiek emocijų, kai aš sakau, va to, ko mes neparodom, parodo jinai. Tai Mhm. mums tikrai yra iššūkio kartais, ką su tuo daryti.
Mhm. Bet jau 4 metų jau darosi truputį lengviau, nu, nes jau nors jin anksti pradėjo kalbėti, anksti labai sąmoningai yra gudri, labai pagal savo metus. Bet būtent dėl to, kad toks vaizdas būdavo, kad jos protas eina į priekį, ji masto kaip vyresnė, bet emocijos tai yra jos amžiaus. Tai va Mhm. tas disbalansas kartais tikrai būdavo sunkus ir būdavo momentų ir tebėra kartais, ką daryti. Bet mes jau kažkaip radom tam tikrų variantų, kaip ką ir darosi vis lengviau. Mhm. Tai, Tai gal apie tos variantus dar šiek tiek vėliau pašnekėsim, o mhm. dabar dar toksai klausimas apie tavo savybės. Nu, vat, kaip tu jauti, kokias tavo ar, tu savybės pagrindė pasireiškia šeimoje, ar tai naujos kažkokios savybės pastebėjai, kas pastaruoju metu pasireiškia taip jau nu, labai naujai. Ką išskirtum tiesiog iš dabartinio momento? Visada turbūt buvau kaip mama, su pirmąja, pavyzdžiui, dukra, manau, buvau perdėtai atsakinga, kadangi vis tiek Mhm. mes išsiskyrė buvom, kai dukrai buvo 1,5 metų ir jos tėtis nelietuvis, mes gyvenom kitoj šalyje, sakykime, atskirai, aš buvau prisėmusi per didelę atsakomybę, Mhm. tarsi atstoti abu. Tai buvo, nu, dabar, kai žiūriu atgal, tai yra didelė klaida ir dėl to apie tai noriu pasakyti, kad tie tėvai, kurie yra išsiskyrę, kad tikrai nereikia bandyti atstoti abiejų. Mhm. Nepaisant to, kad tėtis buvo ir bendrauja, jie gražiai, visa kita, bet žinai, tarsi vat, už du apsaugoti, už du mylėti, už du, va to, ko tarsi jinai kažko negavo ir aš turiu papildomai duoti. Mhm. Tai pagimdė tokį, ta perdėta atsakomybė pagimdo savotišką net perdėtą griežtumą, kontrolę, tokį Mhm. nedidespotiškumą tam tikrais momentais, nes iš tos baimės, kad nepavyks duoti to, kiek noriu ir kaip noriu, labai įsitempi. Tai vad kas yra naujumas dabar, aš jaučiuosi saugi šitam santykėje, mėgaujuosi, sakykime, apskritai šeima kaip tokia, kokia ji yra pas mus šiandien, aš jaučiu vis daugiau atsirandančio lengvumo, humoro, tokio, na, gali būti ir taip, ir taip. Ir pasirenku tam tikras esminės savybės, vertybės, kurios man yra svarbios sekti, o visa kita, taip, žinai, nusiėmiau tą tokį, kad aš atsakinga už vaiko gyvenimą. Aš Mhm. neatsakinga už jo gyvenimą. Aš atsakinga už šitą momentą, kaip aš kaip suaugęs žmogus, va čia aš šitą atsakomybę labai pasilieku, modeliuoju situaciją, nes už situaciją su vaiku esu atsakinga aš. Už esamą momentą, už procesą esu atsakinga aš. Nes aš Mhm. esu didelė, o jinai yra maža, kaip pavyzdys. Ir net Taip. tai galioja ir su suaugusiais, kažkiek vaikais, aišku, tai jau truputį kitaip, nes jau jie daugiau laisvių turi ir jų sprendimai yra, na, sąmoningi labiau. Bet su mažiuke tai tikrai yra va šitas aš atsakinga už dabar. O Mhm. kas bus už rezultatą, ne. Nes jinai atėjo savo likimo kelią nueiti, jinai turi savo savybės, jinai turi save ir aš tikiu, kad jinai išskleis viską, ko reikės. Mano pagrindinis uždavinys kaip mamos šiandien Mhm. dienai yra padėti jai išmokti būti atsakingai pačiai už save. Mhm. Ne, kad mes už ją atsakingi, bet jinai už save. Taip, jin dar maža, bet su tiek, kiek jin Mhm. geba dabar, e, kad jinai įgautų tą įgūdį, kad aš pati esu kūrėja savo gyvenimą. Leisti Tikrai taip. rinktis, pavyzdžiui. Vat jinai būna, Mhm. pavyzdžiui, jei užeina va, tas toks, nu, vat sakykim, noriu ten ko nors klykia, ar ne, kaip Mhm. pavyzdys. Aš, pavyzdžiui, turiu dabar gerą metodą. Aš paimu du, va šiandien ryte buvo pavyzdys. Išsirinko sijoną, pėtkelnes, o va viršų reikia ten, nu, visai nesiderina. Aš šiaip jau nelabai kontroliuoju, noriu, dažnai leidžiu, bet, nu, tiesiog yra du variantai ir aš sakau, žiūrėk, yra šitas ir šitas. Jei abu nelabai patinka, bet nežinau, ko Mhm. nori. Bet Mhm. aš jai leidžiu rinkti, nes aš matau, kad koks Mhm. jos dabar poreikis. Jos dabar poreikis išsirinkti. Jinai klykia, nes jinai nori taip, kaip jinai nori. Tai aš va šitą poreikį jai suteikiu, bet pasirinkimo galimybės parenku aš. Ir sakau, va iš tų dviejų, kurį nori, rinkis, kurį nori. Ir sako, būtų Mhm. negražus. Sako, su to man bus šilta, sakau, nebus, nes jis plonas. Ir rinkis. Mhm. Nu ir jinai pasirenka tai iš dviejų vieną. Ir jinai jaučiasi laimėjusi, ir man yra gerai. Nu, nes aš žinau, kad jinai nesušils, kad atitinka sezoną rūbas, nes Taip. na, vasarinį žiemą sugalvoju apsirengti ir taip toliau. Tai vad,
tokie tam tikri ieškojimai, bet vis tik leidimas reikšti jai, nu, turėti tą savo nuomonę. Kartais ne visur įmanoma, ne visur galima, kartais reikia taip, kaip reikia. Tada naudoju tiesiog ramų kartojimą. Mhm. Jeigu nepadeda imu už rankos, vedu ramiai. Imu už rankos, vedu. Pavyzdžiui, reikia valytis dantis, ten nenoriu, noriu filmuką. Reikia valytis dantis, nu nenoriu, noriu filmuką. Imu už rankos ir einu. Nes, pavyzdžiui, su pirmąja, ką dariau, labai daug kalbėjau. Aišku, vaikai buvo skirtingi. Mhm. Su Elena, vat, vyresnėje, kažkaip mes viską susitardom nuo mažens. Fausta, vat, mažoji, yra labai impulsyvi. Ten nėra Mhm. laiko kada tartis, ten reikia reaguoti. Mhm. Ir va čia reikia suvokti, kad nu, tas vaikas yra skirtingas. Su juo reikia Mhm. veikti per reakciją greitai. Su Fausta reikia veikti greitai. Jeigu užsivelsi, tai ten bus triukšmo daug. Nu tai vat tą mokausi, bet kaip mes pas Violetą mokomės, daugiasluoksniškumas, daugiamatiškumas, tai vat Mhm. Fausta daugiamatiškumo reikia. Nu, Tikrai taip, nu visiškai. Ir 100 kartų daugiamatiškumo, daugiau. ir daugiamatiškumo, ir iš tikrųjų, va, tu paminėjai, man labai tas tie žodžiai suskambėjo, kad iš tikrųjų tikėjimas ir pasitikėjimas vaiku, ne, ir jo keliu, jo tiesiog va, tais pasirinkimais ir kad tas va, iš karto nusėmė tą atsakomybę, kad nu, man tai ne mano gyvenimas, ne, tu padedi, prisėmė atsakomybę tą momentą už tą procesą, situacijos, nes jinai yra maža, bet tada va, tas tikėjimas, pasitikėjimas ir tikrai motinystė labai daug tų tokių sluoksnių ir kaip sakai, va, ne, tu turi patirtį, aš kadangi mano vienintelis yra tas vienturtis toksai, pirmas ir iš tikrųjų, tai aš kaip sakau, dabar tai neplanuoju, nes kaip jaučiuosi, kad užsipildau tą patirtimį, žinai, nes tikrai labai stiprios valios vaikai irgi auginu ir kaip tu sakai, tie pasirinkimai, aš sakau, kad aš tikriausiai jos truputėlį dar per anksti pradėjau taikyti, nes jisai ten šitą ar šitą, ne. Šitą ar šitą, ne. Nei vieno. Dabar aš jau jaučiu, kad jau taip pradeda veikti, nes nu, jis jau 3 metų, tai truputėlį jau kitaip, tai tikriausiai tam tikros, va, tie, nu, tam tikri momentai taikomi gali būti, kai vaikai šiek tiek jau ir paauga, bet tikrai tos stiprios valios vaikas ir kaip tu sakai irgi, ir tą tikrai reikia pažinti, o dar kai praktikos nėra, kaip, tarkim, na, remtis kažkokią praktiką, aha, čia buvo taip, tai gali būti kitaip ir gali būti ir taip, aš neturiu, tai pas mane pirma praktika, tai va, tai iš tikrųjų daug tokio labai, daug iš tikrųjų, žinai, ir dar, va, kai tu kalbėjai, tai va, tikrai motinystė yra daug lankstumo, ne? Mes turim būti tokios lankščios, kiekvieną dieną, ir ypač su tais mažaisiais, kai yra, nu, tiesiog, va, jiems nenori, va, rengtis, ir tada ieškot, aha, tai kaip čia galima, ką čia galima, kas čia gali suveikti šiandien su tuo, bet, pavyzdžiui, ką šiandien aš dariau, nenorėjau rengtis, nu niekaip, ir aš niekada nenaudojau tokio, kad čia dabar reikia, vaikas klykia, o aš čia bandau aprengti, tikrai ne, visą laiką yra toksai, ieškau to tokio, kad, nu, būtų toksai, tai atidariau lauko duris, išėjom, jisai sako, nori nuogas eiti. Einam, sakau, lauką, va. Išnešiau nuogą, nes aš neturiu tokių idėjų, kad tam vaikas gali susirgti ir taip toliau. Išnešiau lauką nuogą, tik su triusikais ir sakau, žiūrėk, ar tikrai čia yra šilta ar šalta? Nu, aš aišku, ten gal kai būtų labai šalta, aš jo nenešiau, bet dabar dar ruduo, nieko tokio. Tikrai oras pakankamai geras, čia pas mus Anglijoje nėra labai šalta. Ir sakau, nu tai ką, kaip dabar, ar tikrai tu nori? Dar palaukiu, sakau, nu pasižiūrėk, kaip tavo kūnas jaučiasi, ar tu tikrai nori eiti nuogas? Nu tai va, taip ir visokius tokius kūrybiškai, visai kaip įmanoma, tikrai mes to lankstumo tikrai motinystė yra daug ir aš labai džiaugiuosi irgi, kad pasirinkau šitą praktiką, šitam gyvenime būti mama, šitą rolę, nes iš tikrųjų tai yra be galo daug augimo. Be galo, aš sakau, net savo vaikui esu dėkinga už tai, kad ir esu dabar pas Violetą, nes tai buvo vienas iš tų impulsų stiprių, taip pat iš jo pusės, nes vyko labai daug procesų, aš labai daug, nu, iškėlė labai daug, kaip sakau, tų, vat, apšvietė daug momentų mano gyvenime, kur aš įsivaizdavau, aš jau juos tam padėjus, palikus ir jų nebėra, bet iš tikrųjų tai labai, labai iš tikrųjų fainai ir džiugu, kad tie vaikai taip moka. O tu dar paminėjai, kad vat, vertybės ir kaip pas tave, kokios jos gal yra ir kaip tu, na, gal net ir tais pavyzdžiais, nes situacijose, kaip tu vat, pasirimi būtent tą vertybę, ne? Viena iš pagrindinių, gal sakyčiau, mūsų vertybių šeimoje, iš esmės, nes labai buvo įdomus pokalbis, aš tau truputį minėjau su vyru, aš sakau, aš turėsiu čia tokį pokalbį, žinai, ir sakau, bet apie vertybės.
mes kažkaip niekada, neįsivardinam, mums tarsi jos savaime aiškios, žinai, yra. Mhm. Ir aš jam sakau, kokios tos vertybės? Ir jisai žiūri mane, sako, aš nesuprantu, ko tu klausi. Sako, tai viskas yra vertybė. Na, kaip visuma, kaip pati šeima. Nu, jo, Mhm. bet sakau, žinai, vis tiek tai yra va, tai kažką, ką kreipiam dėmesį. Ir jis sako, aš nesuprantu, ko tu nori. Ir aš suprantu, kad vyro protui apskritai kažkaip tas įvardinimas yra sudėtingas. Oi, tu kažką ten turi? Aha. Eina, stau. Žiūrėk. Čia abrakadabra, vienaragiai transformuojasi į o. Į gėlių vaikus. Tai va, Galiu. viena iš vertybių yra, žinai, tikėjimas ir pasitikėjimas. Iš tikrųjų, mes kažkaip tikim ir pasitikim. Ir, pavyzdžiui, va dabar aš 18 metų dukrą išleidau užsienį mokytis, aš tiesiog pasitikiu. Aš tiesiog žinau, kad tam tikros tos vertybės yra suformuotos, susiformavo eigoj. Ir aš žinau, kad visko gali nutikti, bet mes kažkaip visada rasim sprendimą. Ir dar po to galvoju, kad mano vyras nors ir nesako, bet man labai patinka jo viena tokia, kaip aš matau jame esanti vertybė, jis nesusikuria problemų, kol jų nėra. Mūsų moteriškas dažnai linkęs, o jeigu bus taip, o jeigu kitaip, ir dar problemos nėra, bet mes jau ten kažkur verdam ir tarsi tą problemą. Jisai kažkaip sako, tai bus problema ir spręsim. Ir tas požiūris tokio pasitikėjimo pačiu gyvenimu. Ne tik, kad savim ir vienas kitu ir vaiku, bet pačiu gyvenimu, kad yra pats geriausias variantas dabar, koks gali būti. Galbūt tik blogiau. Jau geriau, jeigu galėtų, tai yra taip, kaip yra. Vat dabar yra pats geriausias. Ir kai stovi šitam taške, kažkaip atsiranda toks, žinai, ta ašis, kad aš esu tokia mylima, nes aš turiu, ačiū Dievui, tikrai šiandien dienai galvoju gerą gyvenimą, gerus santykius, gerą šeimą, sveikus vaikus, viskas, ko aš noriu, aš viskągi turiu, ar ne? Tai aš pasitikiu, kad gyvenimas, kai aš juo pasitikiu, man irgi duoda patį geriausią variantą. Tai reiškia, žmonės aplink mane irgi yra patys geriausi, situacijos irgi pačios geriausios auginančios. Ir aš manau, tai yra pagrindinė mūsų vertybė. Matyti truputį viską šituo požiūrio kampu, žiūrėti viską truputį taip. Kad matyti viską daugiau kaip galimybės, o ne kaip problemą. Jeigu jau atsitinka taip, kad kažkas įvyksta, ar ne, tuo momentu kalbėti apie tai, kaip aš jaučiuosi. Ir aš, pavyzdžiui, galiu pasidalinti tokią patirtimi, kurią aš po to mokiau ir savo vyresnėlę dukrą, kada jinai pradėjo, pavyzdžiui, pirmus santykius su vaikinais, ar ne, kai atsiranda tas jau paauglio gyvenimas, nes tikrai ten yra labai labai daug. Po skyrybų aš turėjau ten tokią sunkią patirtį prieš šitą santuoką ir buvo atsiradęs viduj labai stiprus pažeidžiamumas. Kai patiri išdavystę, sakykime, ar ne, tai natūralu, kad jautiesi nesaugus. Ir mes, kai suėjome šitą santykį, man labai pramuždavo tas jausmas. Tas žmogus nieko blogo man nepadarė, bet jau mano galva pradeda kurti tą filmą. Pavyzdžiui, jis išėjo su draugais, ar ne, ir man ateina nesaugumas. Nors lyg ir aš nesu pavydi, kaip žmogus, kaip moteris, bet man užsivesdavo tas filmas iš to buvusio nesaugumo. Ir žinau, ką man su tuo daryti, nes aš taip griaunuosi dabartinį santykį. Nėra realios priežasties, bet aš susikuriu. Ir aš tai pasakoju, todėl, kad tai tam tokios panašios situacijos būna ir su vaikais, kada, pavyzdžiui, dar nėra situacijos, bet mes bijom už kažką vaiką, kad atsitiks. Tai čia yra tas pats mechanizmas. Ir aš galvoju, aš turiu jam apie tai pasakyti, kad mano galva nerimsta. Ir kad tai nėra apie tave, tai yra apie mane. Tai yra mano skaudulys, su kuriuo aš nežinau, kaip tvarkytis. Ir kad man būtų aiškiau, mes susitarėm, kad aš kartais tavęs paklausiu nepatogių klausimų. Nes jis nebus malonus klausimas. Bet man reikia jo, kad aš nuraminčiau tą triukšmą galvoje. Kad aš vėl grįžčiau ramybę ir pasitikėjimą. Ir, žinai, pasakysiu, užteko kelių kartų tą padaryti. Buvo tam tikra situacija ir aš paklausiau tų tokių nesmagių klausimų. Ar tau patinka ta kita moteris, ar tu ten, sakykime, neįsiu aš į detalės, kokie jie buvo, bet jie vis tiek yra žmogui tokie netikėti tam momente. Bet
žinojo, kodėl aš tą darau. Kad tai ne apie jį, kad tai ne Mm. dėl to, kad aš apie jį galvoju blogai, o dėl to, kad aš noriu nusiraminti. Taip. Ir jisai sako, ne, tu prisigalvoji. Ir viskas, ir man ramu, ir aš tikiu to, ką jisai sakė. Ir taip man pavyko išjungti tą mane gąsdinantį mechanizmą. Tai tą patį dabar aš kartais taikau ir su vaikais. Kaip Mhm. pavyzdžiui, nu, aš jaučiu, kad man, kad ten, nu, vat, bijau ar nenukris. Tai aš ir sakau, man baisu, kad tu nukrisi. Sako, nebijok, aš laikysiuos. Gerai. Mhm. Ir žinai, atrodo labai paprasta situacija, bet aš nesakau, nustengiuosi, mokausi dabar, vat, nesakyti, kad tu ten taip, bet Taip, kad atsargiai, atsargiai, žinai, tas toksai atsargiai, ne? Tau savo tą taip, jausmą kodėl perkelt aš vaikui. reaguoju. Taip, ypač su paauglė, pavyzdžiui. Nu tikrai būna momentų, nu, jie pamiršta paskambinti, pranešti, ten išėjus kažkur. Ir aš sakau, man neramu. Aš kad Taip. save nuraminčiau ir galėčiau eiti miegoti, aš skambinu ne dėl to, kad tave sukontroliuoju, dėl to, kad man būtų ramu. Ir jin Mhm. supranta ir priima, kodėl aš tą darau ir irgi atsipalaiduoja. Ir vat tas toks būti atvirai su vaiku, su savim, nu, pirmiausia, su savim, aišku, būti, Taip. bijoti pasirodyti, kad aš bijau, kad man nepavyksta, kad aš susimaunu. Aš manau, tai yra be galo svarbu. Tada ir jie iš savęs nereikalauja. Aš, pavyzdžiui, su Mhm. pirma dukra daug šitų klaidų pridariau. Aš visur stengiausi būti maksimaliai gera. Ir Tobula joje mama. taip, ir va tas joje tas nepakankamumo jausmas jis yra. Aš matau, kad, nu, noriu, nenoriu, aš jį suformavau. Ir dabar aš jau, kai tą suvokiu, bandau vis atstatyti, vis sakau, tu esi pakankama. Kai būna kokios nors situacijos, aišku, gerai tai, kad jin man paskambina, kai jai blogai mes kalbamės, nes turim tą Mhm. pasitikėjimo garantą tarp savęs. Tai aš manau, va tas, kai aš rodau, kad aš esu pažeidžiama, augina juose leidimą savo būti pažeidžiamu, leidimą savo būti silpnesniu, kažkokiu tokiu, kokiu būnasi šitą akimirką. Tai čia Mhm. ir yra mūsų vertybė. Man labai sunku ją pasakyti, kaip jinai Vienu žodžiu, vadinasi. ne? Mhm. Jo, bet jinai yra būtent va, tas išbuvimas tam tikrume ir nevaidinime. Čia kažkokia aš geresnė negu esu. Tai tu, vat, ką tik ir pasakei, tikrumas. Mhm. Tikrumas, kaip, o, taip iš karto labai pasijautė. Nes kai tu kalbėjai apie tikėjimą ir pasitikėjimą, irgi labai sijautė. Labai labai tvirta pas jūs tai yra. Kaip čia man spaudžia. Aha. Tai jaučiu, kad irgi labai taip tvirta ir va dabar, kai pasakė apie tą vat, būtent tikrumą, nu, va aš taip sakyčiau, ne, įvardinčiau tą tikrumą kaip vertybę. Tai yra labai, nu, stipru, jaučiasi, kad labai stipru tą tikrumą. Aš irgi, vat, santykyje, žinok, irgi lygiai taip pat, aš vat ir su vyru, kaip tu sakai, aš anksčiau niekada neturėdavau kažkokių tokių, vat, tarsi nesaugumo, arba, nu, tiesiog gal jie nebuvo tokie matomi, bet kai gimė vaikutis, man tai pasijautė. Kai tapau mama, vat, pasijautė. Ir aš irgi pat pastebėdavau vyrą ir žiūrint į kitas moteris, aš jo tiesiog irgi kalbėdavau. Ir jisai man labai tvirtai pasakydavo, taip pat, pavyzdžiui, ta moteris man pasirodė ten tokia graži, taip toliau. Ir labai mes va tą iš tikrųjų, nu, turim tą tokį atvirą, nes, nu, iš tikrųjų, taip, ta moteris ir man graži buvo. Tai žinai, Taip, taip. yra viskas gerai, nu, tiesiog ir pamatyti ir visą kitą, ir tą, iš tikrųjų, ir kaip jisai taip atvirai ir paprastai ir lengvai apie tai, ir mes iš tikrųjų net ir savo vienas kitam ir sapnus esam pasakę, kur irgi tam buvo kiti žmonės įtraukti tuos sapnus, ir tai buvo timų sapnai. Ir iš tikrųjų tai labai be galo suartina, kai tu žinai, kad jeigu, na tarsi, nu, vėlgi tu, ne, aišku, čia vėlgi tu žinai, nu, tai iš to momento tiek ir tai žinai, bet tai iš tikrųjų labai suartina. Va ką noriu pasakyti, suartina tas atvirumas, tas tikrumas ir lygiai taip pat su vaiku, va kaip tu sakai, žinai, aš irgi mokinuosi tą pasakyti, tą savo, tą tikrą poziciją apie tai, kaip aš jaučiuosi ir kaip yra, na tiesiog kaip yra ta akimirka. Ir kodėl aš taip sakau, kaip sakau, jeigu aš labai pasakau taip, kaip aš nenoriu, iš to jausmo, nes nu vienas dalykas, ne pasakyti savo kaip tą jausmą, pasakyti tą jausmą, kitas dalykas jau, kai tas jausmas kalba, tai yra du skirtingi dalykai, kai Jo, tas jausmas jau ten pradeda įsijautęs, žinai. bet aš norėjau tą būtinai paminėti, kad tai yra ne tas pats, kad perduoti atsakomybę vaikui už jausmus. Ne. Taip. Mano atsakomybė už mano jausmus yra mano. Mhm. Taip. Bet kodėl aš taip elgiuosi, ar kodėl, kad pagrysti, kodėl kuo mano elgesys yra vedamas, tai yra dėl to svarbu pasakyti.
kad žmogus suprastų, kad tai nėra apie jį, kad tai nėra asmeniškai į jį kaip priekaištas, tai yra man savęs paieška geresnės, kad man su tuo žmogum pavyktų geriau. Mhm. Bet tai nėra atiduoti. Už savo jausmus esame atsakingi mes suaugę, ne vaikai. Mhm. Tikrai taip, tikrai taip. Ir Ir yra, aš tą tikrai. Mhm. ir yra dar tokia viena vertybė, palaukime, nukritimą. Bet tokia vertybė, žiūrėk, va tokia. Kokia transformacija. Atspėk, kokia čia yra vertybė. Meilė, nes labai tokia spalva. Geras, nu, dabar, nes tokia spalva rožinė, Mhm. grožis. Nežinau, na, tai jau pasakyk, gal kažkas Jumoras, tai yra jumoras, žaismingumas, tai yra va, tas leisti Ah, sau pakvailioti. Mūsų mhm, šeimoje tai yra vertybė ir mes, aš sunkiausiai ją perėmiau, bet mano vyras mhm, turi labai tokį, nors jis tylenis, bet jis labai moka. Ir jis, kai mes susipažinom, būdavo momentai, žinai, jisai kvailioja, o man už jį gėda. Ir aš sakau, man net gėda žiūrėti, nes aš tokia rimta buvau, bet kažkaip vat, su juo taip išlaisvinau tą savo žaismingumą ir tas žaismingumas labai mhm, padeda su vaiku. Pavyzdžiui, kai tikrai būna situacija, nu nebežinau, ką daryti, žinai, reikia ten, o man skubėti reikia. Ir aš tada, ką nors pradedu kvailioti. Nu visai, va taip kaip vaikai mėgsta, nu mhm, nesąmonę kartais daryti. jo, Ir žinau, kaip tas gerai suveikia. Nes jis tarsi išeina iš to savo filmo liūdėsio. mhm, Tai žiūri, kas čia vyksta, jis nesupranta, kas čia vyksta, nes mama ką tik buvo lyg ir griežta, o dabar tapo kažkokia, neina suprast. Ir viskas, pakeiti fokuso tašką. Ir tas labai veikia. Ir pastebėjau, kad vis daugiau mūsų šeimoje atsiranda juoko, žaismingumo, pakvailiojimo, padukimo tokio. O, mhm. pavyzdžiui, man labai trūko, bet auginant pirmąją dukrą, nes aš tokia labai rimta buvau, labai viską sužiūrėti, labai griežta. Ir aš dabar suprantu, vargštis vaikas negavo tiek daug džiaugsmo, kuris gali, nu, išsiskleisti. Tai va, tokia yra. Tikrai, taip, žinok, aš tai, o irgi, aš tą labai irgi turėjau rimtumo savybę ir labai rimta, ir iš tikrųjų jinai tik labai ne per seniausiai krist pradėjo. Ir žinok, netgi kai būdavo irgi aš, nu, va, tokie momentai su vaiku, kaip mano partneris irgi sakydavo, tu ten kažkaip pasijuok, man net būdavo, žinok, toksai kaip, nu, blokas tarsi, tiesiog, ir nieko nebežinau, nei kaip pakvailiot, ką tai reiškia pakvailiot, kaip čia dabar taip, ar kaip aš, tai man tas, va, toksai, ir dabar jau, žinok, va, kaip tu sakai, kad tas, va, kaip ta vertybė, tai yra taip nuostabu, kad šeimoje humoras, ne, humoras gali būti vertybė, tai yra, žinok, pirmą kartą taip girdžiu. Gal čia, nežinau, bet kiek va teko ir kalbinti, tai aišku, ne visą laiką gal apie tas vertybės mes ten ir paminėdavom ir kalbėdavom su mamom, bet tikrai tas humoras, wow, tai jeigu pas jūs yra vertybė kaip humoras, tai tikrai linksma turėtų būti namuose. Nu, Pas mus dar žinant tai, kad nėra, tu buvai tokia rimta. mes jį lavinam, supranti, bet tas lavinti, supranti, taip yra su to humoru. Jo kažkaip lavinti nelabai eina. Tu arba leidi savo kvailiot, arba neleidi. Ir kai aš pradėjau leisti savo kvailioti, aš supratau, kad tai yra taip smagu. Ir mes, Mhm. pavyzdžiui, dėl to mėgstam, aš va turiu visokių atributų namie, nes, pavyzdžiui, atvažiuoja mano brolio šeima, o mano brolis yra profesionalus muzikantas. Ir, aišku, pas mus daug muzikos būna susitikimuose, būtinai užleidžia kokią nors linksmą muziką, ar ten groja pats. Tuoj pat vaikai puola persirenginį. Iškart pas mus, aišku. Ir jie pradeda tempt. Vienam uždeda peruką, ten jos pačios su ten princesių suknėm ir visokiam kitom. Ir pas mus būna toks festivalis iškart, per kiekvieną praktiškai susitikimą. Ir aš pamačiau, kaip smagu, kokį smagumą sukuria vaikai. Ir jeigu tu įsitrauki į jį, tugi pats visą tai patiri. Jeigu tu sėdi surūgęs kaip suaugęs rimtas, nu tai tu tiesiog pats nepatiri. Taip, taip. Mes turim ko iš jų mokytis, nes aš atvirai pasakysiu, aš kaip mama, man labai sunku žaisti ten su lėlėjom, nu ašgi tokia rimta moteris, nu kokia čia nesąmonė žaisti su princesėm, ten labą dieną, nu man tai, oi, labai sunku. Ir mano vyresnėlė visada juokdavosi, sako, mama, kaip su tavim juokinga žaisti, nes tu taip nemoki. Bet sako, taip, kaip tau išeina, sako, man labai juokinga. Ir man net savotiškai būdavo gėda kažkaip, nes nu, aš labai nejaukiai jausdavausi. Dabar aš jaučiu, kad, nu, Fausta yra truputį kitokia, jai labai patinka du. Tai aš va tą tarsi papildau va tuo dukimu, tuo va tokiu kvailiojimu. Mhm.
nes jinai nebeprašo žaisti su lėlėm, tai ačiū Dievui, nes, pavyzdžiui, nu nemoku. Nu, pas mane, tai žinai, ta situacija, kai pas mane berniukas, tai jisai dabar jau mokinasi kalbėti kaip mašinytės, tai man irgi, žinok, tai pradžia irgi tai tas toksai ir dar tą patį per tą patį reikia, žinai. Tai va, tai iš tikrųjų, va, nu, pasinaudosiu tavo to, tokiu, tikrai atkreipsiu dėmesį daugiau tą humorą, nes aš jaučiu, kad jo tikrai to lengvumo, to humoro, to tokio dūkimo, va, kaip tu sakai, yra daugiau, bet aš žinau, kad tikrai tame reikalinga dar, nu, kaip reikalinga, aš žinau, kad tai yra tikslinga paaugti, užaugti, ypač iš tos rimtuolės. Dėl to, vat, ir tie pokalbiai pradėjo vykti tokie šiek tiek ir tarsi nerimtai, kad, na, tikrai tos ir tikrai tokias, na, rimtas, galima sakyti, apie vertybės ir taip toliau, galima tikrai pasakyti iš to labai tokio lengvo, džiugesio, iš tokio, va, su, tikrai net nebūčiau spėjus, kad čia būtent humoras, bet taip tinka, taip fainai atrodo, tikrai, va, tikriausiai va, taip ir yra, kad jūsų šeimai labai tai tinka ir kaip tu sakai, va, tie susijimai, ai, tikrai geras, na, tikrai įdomu, aš tai sakau, dabar iš karto man jau visokie, vat, siužetai kūrėsi, nes tikrai mūsų mažiukas ir ten su tom lėlėm tokiom, mes į ten, nu, tai va dabar čia mes turim, tai dabar čia tas pavaizduok ir aš žinau, kad tikrai man, žinok, buvo nelengva, tai va tokį kažką juokaut, kažką kalbėti, o ką kalbėti, aš nežinau, nesuprantu, toksai, va, irgi, kaip tu sakai, nepatogu, kažkaip, nu, nepatogu. Tai va, tai, bet iš to, va, kaip ir nesakai, nepatogu, gali gimti labai toksai juokingas, visiškas nesusipratimas ir gali Žinai, vaikui man būti atrodo, labai juokinga. kad mes turim žinoti. Bet aš čia sakau, Jo. va irgi pripažinus, kad aš, pavyzdžiui, nežinau, kaip žaisti su lėlėm ir aš sakau, žinok, aš nežinau, kaip žaisti, tu man parodyk. Ir jie tai parodo, nes jie tai žino. O mes iš to tokio, kad aš kaip mama privalau viską žinoti, mokėti, Taip. kadangi nežinau, tarsi slėpiuos tą dalį. O man tiesiog, nu parodyk, nu nelabai man įdomu, bet gal ir jie ne visai įdomus visi mano dalykai, padengti stalą, ir dar, nu bet jinai irgi derinasi, tai lygiai taip pat aš jaučiu, nu ir aš turiu prisiderinti prie jos. Ir kai dar pasakau, tu parodyk kaip, oho, taigi tai parodo, kad, oho, yra ką veikti. O, tikrai. Ačiū tau už šitą, va, irgi humoro įnešimą. Ir o, nu, tai jau, tikriausiai jau iš tikrųjų tai, ką pasakei, tai daug man taip dedasi tų taškų, kaip jūs sprendžiate įvairias situacijas šeimose, bet gal taip pat, žinai, tokį kaip klausimą ir norisi paklausti, nu, vat, kaip vat sprendžiat kažkokias situacijas, kurios, nu, vat, kaip sakai, nu, gal nėra problema, bet tai yra, ne, kaip galimybė, ne, paaugti, suvokti. Ir kaip atrodo tie sprendimai, kad, nu, kažkokios situacijos vyksta tos didesnės, galbūt, kaip tai yra. Yra tokie du variantai. Vienas variantas, kada aš parodysiu, žiūrėk. Užsidedu ant pečius, ar ne, ir laikausi savo pozicijos. Tai yra vienas variantas, nes yra situacijų, kada, nu, nėra pasirinkti, nu, bet reikia, ne? Tai va tada pasakau, kodėl reikia, pasakau pasiekmes, kas bus, jeigu vienas variantas arba jeigu kitas. Vat lygiai kartais būna, vat, noriu eiti nenoriu rengtis ryte, pavyzdžiui, ne? Sakau, kaip nori, už 5 minučių išeinam, važiuosiu su pižama. Dar nei kart nėra buvę, bet jin jau 4 metų suvokia, kad nuvažiuoti su pižama kažkaip, nu, nefainu darželį. Nu. Kartais pasakau, nu, vaikai turbūt pasijuoks, kad su pižama atvažiavai. Gal čia nėra pats geriausias metodas, nu, bet visko būna, žinai. Ir duodu tas 5 minutės. Nu, dar nebuvo nei karto, kad važiuotumėm su pižama. Tai vadinasi, tas toks laikymasis tų savo antpečių, va, tų, jie gali būti, va, tokie kaip plunksnos, jie nebūtinai despotiški, žinai, ir ten griežti kažkokie, gali būti, bet tai yra tiesiog, aš kaip mama šitoj vietoj tikrai stoviu aukščiau ir sakau, bus taip. Yra momentai, kada, pavyzdžiui, nėra taip svarbu čia ir dabar nuspręsti, ar ne, tada labai žiūriu vaiko poreikio. Dėl kokio poreikio nepatenkinimo jinai taip reaguoja. Arba jinai pavargusi, arba jinai, pavyzdžiui, mūsiškė tikrai kartais, kai būna alkana, jinai nemoka pasakyti, kad jinai alkana, bet jinai pikta būna, ir zli būna. Ir mes jau kartais sakom, duodam valgyti, kažko vaikas. Nu, tai yra mano atsakomybė jau atpažinti jos poreikį, kuris kyla, bet jinai nemoka jo ištransliuoti. Tai vad, kai kyla tokios problemos, tai aš labai ieškau to,
pagauti tą poreikį ir jai duoti. Mhm. Kartais užtenka, tikrai būna dienų, tai jin sako, blogas man rytas, nes būna tokių atvejų, mums labai padeda šuo, ten jie kelia, tai kažkaip tie rytai linksmesni su šuns atsiradimu tapo, daug lengviau keliasi. Bet būna vaikui blogai. Aš sakau, ar jeigu apsikabinčiau padėtų, kartais sako taip, kartais sako ne. Tai aišku darau, bet kartais jau kai matau, kad nieks neveikia, aš tiesiog apkabinu, net jeigu jinai spurda, tarsi nenori, aš vis tiek ją laikau ir jin taip, žinai, subliūkšta ir leidžiu ištekėti va viską tas, kas jai trukdo. Iš tikrųjų tai labai gerai veikia ir leidžiu būti iki tol, kol jai reikia. Pavyzdžiui, mūsų atsisveikinimai darželėje, tikrai kartais užtrunka. Ir, bet, pavyzdžiui, ne visiems vaikams patinka, kai ateina kiti vaikai pasitikti. Maniškai visai nepatinka. Jis nori, kad tai būtų mūsų laikas ir kad niekas mums nemaišytų. Jis sako, tu manęs dar nepalaiminai, pavyzdžiui, nes mes turim tokį ritualą, aš ją palaiminu kiekvieną rytą. Taip būdavo ir su didžiaja, ir iki šiol, taip, sakykime, yra. Tai, jin turi tam tikrus ritualus, kurie, matyt, jai suteikia saugumo ir aš matau, kad jai to reikia. Ir kartais, aš tikrai skubu ten į kokį susirinkimą ar kur nors, bet aš žinau, kad tai yra svarbiausia šitam momentui. Ir aš ją apkabinu ir laikau. Ir matau, neužteko. Ten vis pradeda ją skubinti auklėto ar kiti vaikai. Aš sakau, nori mane palydėti laiptais iki apačios, nes aš matau, kad jai dar trūkumas yra. Jinai trip, jai nesaugu. Noriu palydėti. Mes nueinam laiptais ir vėl apsikabinam. Ir išbūnam savo laiką, mums niekas netrukdo, ir tada pareina atgal, ten pamojuoja ir viskas būna gerai. Ir aš supratau, kad tai yra mano atsakomybė spręsti problemą, ne jos. Jinai, kur indings, aišku, jeigu aš sakyčiau, reikia eiti, iki grupę, pastumė ir išeina tas vaikas verkia. Tai aš pasakiau tokį mažą pavyzdį, bet šitą modelį aš taikau visur. O su vyru, kada yra, pavyzdžiui, kažkoks nesutapimas, mes iškart žiūrim, ką norim pasiekti. Kokio rezultato tikisi jisai ir aš. Ir mes kažkaip bandom visada surasti bet tą tikslą, kuris tiktų abiems. Ten, ar tai būtų apie vaiką, ar tai būtų mūsų santykiai, jeigu išsiskiria nuomonės ar ne, visada yra kažkas, kas abiems yra svarbu. Ir einam į tai. Mes galime eiti skirtingais keliais, bet mūsų galutinis tikslas yra tai. Ir kažkaip būtent leidžiam būti unikaliais vieni kitiem. Tas yra labai svarbu. Aš supratau, kad aš nepakeisiu ir kas aš esu, kad keisti, pavyzdžiui, suaugusių žmonių. Čia yra absurdas. Įsivaizduoti, kad aš galiu jį pakeisti. Jis gali keistis tiek, kiek jis nori. Aš galiu keistis tiek, kiek aš noriu. Bet nepaisant to, mes priimam viens kitą tokį, kokie esam, lygiai tas pats yra su vaikais. Man tai gali nepatikti, elgesys nepatikti, bet kaip vaiką, kaip visumą aš priimu tokį, koks jis yra. Ir, pavyzdžiui, vaikui aš taip ir sakau, ne, tu negeras, tavo elgesys man nepatinka, arba tavo elgesys yra negeras. O tu, aš tave myliu. Ir, pavyzdžiui, mano mažoji jau yra įpratus pasitikslinti, bet tu tikrai mane myli. Taip sakau, net ir dabar, kai pykstu, nes aš dabar pykstu, bet net ir dabar, kai pykstu, aš tave myliu. Ir va tas labai, manau, yra svarbu, nes konfliktas jis tampa tiesiog tokiu, žinai, kaip paieškokim, kaip susiderinti. Ir va ta bendrystė šeimoje, manau, yra toks irgi vienas iš prioritetų mūsų. Visada surasti, kaip mums susiderinti, būnant skirtingiams. Nes aš visą laiką sakau ir vyrui, mes visi esame atsakingi, kad jaustumėmės gerai čia šeimoje. Bet kiekvienas pagal savo lygmenį. Vaikai savo lygmenį, kiek yra jų pareigos, mes savo lygmenį. Ir mes visi kūrėm šitą gerovę bent. Jaučiasi, kad labai toksai subalansavimas, nes aš taip, žinai, pasižiūriu į savo šeimą, tai tikrai mes to mokinamės. Aš sakau, kaip mes esam ir jauna, ir labai jauna apskritai šeima, kaip bendrystėje, kaip šeima. Metų, ta prasme, kiek mes kartu esam, kaip su partneriu, kiek esam kartu kaip su vaiku. Ir tikrai labai daug mokinamės, tikrai. Ir iš tikrųjų, tai aš jau turbūt pasikartosiu, čia jau ne vieną kartą minėjau, bet čia tikrai yra didžiulė santykis šeimoje, tai yra tikrai įvaldyti ir tą bendrystę kurti, kad tas unikalumas kiekvieno įsiskleistų ir leisti tam unikalumui skleistis, jį pastebėti ir net ir paskatinti, ne kaip su vaiku, kad
tos savybės, kur tu jauti, kad tikrai jisai jas turi ir net nuo to pačio mažiausio jisai pradeda rodyti, kaip mano mažasis jisai lyderio savybės turi ir labai stiprias. Tiesiog dar kaip vaikas jisai tas lyderio savybės išreiškia, tai taip, bet kai aš matau, kas už jo elgesio yra, tada mano tas elgesys, jisai tarsi kaip fonas tik tai yra, nes aš žinau, kad tai yra jo ta savybė, jinai nori reikštis. Ir aš, kaip mama, aš galiu padėti ir galiausiai gal kažkada ir priminti, kad žiūrėk, tu šitą savybę turi. Tai va, tai tikrai taip. O irgi vėlgi, tai čia irgi taip užšiepiau tai, ką tu vat ir pasidalinai ir tas pozicijas, bet vėlgi kaip tokį, kad užfiksuoti tą klausimą ir tokį tikslų labai atsakymą, tai vat iš kokių tų pozicijų veiki šeimoje. Nu, vat kaip pavyzdys, pavyzdžiui, aš jau tau ir tikriausiai minėjau, tai kad, nu, vat aš mokinuosi to neutralumo situacijose, neutralumo tame santykėje, ne tiesiog veikti iš tokio neutralaus pozicijos. Tai kaip tu taip suvoki ir veiki? Ar ko mokiniesi labiau? Taip. Mokinuosi tai to lengvumo visame kame, nes yra mano vyro viena frazė, mes juokaudavom, toks gal ne visiems pasirodys juokingas juokas, bet aš sakydavau, jeigu jau tu pirmas numirsi, tai tada aš ant tavo to akmens išrašysiu, viskas yra paprasčiau, nes čia yra jo frazė. Ir aš kartais pykdavau ant jo už šitą frazę, nes jis bet ką atsakydavo taip pat. O aš sakau, man visai nepaprasta. Jis sako, bet viskas yra paprasčiau. Ir žinai, jau per 10 metų ir aš išmokau šitą frazę ir galvoju, kad ir ant mano antkapio galėtų tą patį parašyti, nes man labai jinai pradeda patikti, nes iš tikrųjų yra paprasčiau. Mes patys labai susunkinam viską, kaip čia pasakyti. Jie yra paprasti keli jausmai, kurių visiems reikia. Tai yra meilės, saugumo ir džiaugsmo. Bet taip, kad, sveikata tai čia kaip vertybė savaime, ar nesakykime, kol jinai yra, jos nepastebi, kai nėra, tik tada žiūri. Bet iš tikrųjų tai reikia šitų 3 sudedamųjų. Ir aš tada galvoju, kad, į viską taip pat paprastai ir žiūri. Yra situacija. Gerai, kaip man padaryti dabar šitoje situacijoje labiausiai, kad galėčiau jas išskleisti. Ir pavyzdžiui, aš savo vyresnėliai sakydavau, mažai dar nenaudoju, nes, manau, dar nepaėgi yra suprasti gal visko, kas po to yra. Ypač paauglystės metu, kada, tikrai yra iššūkių. O mano merginos yra garsios. Abi. Ana augo mažiukė, buvo labai viską galėjom sutarti, bet paauglystė jinai gana garsiai, vis tiek turi temperamentą. Kito kraujo yra, natūraliai pasė temperamentas yra stiprus, ar ne? Ir žinai, būdavo momentai, kada, prašai, nevyksta. Aš supratau, kad kažką matyti ne taip prašau, bet nevyksta. Ir aš atidėjau ir sakydavau, žinai, Elena, man darosi sunku tave mylėti. Aš labai noriu, bet man darosi sunku. Tai yra man sunku darosi, aš suprantu. Bet žinok, taip veikdavo, gerai sakydavo, supratau. Nes aš jai tarsi rodo, aš noriu mylėti, aš siekiu vis tiek mylėti tave ir priimti, bet man jau darosi sunku. Nes aš sakau, tu neatliepi, ir aš jaučiu, kaip į vieną pusę vyksta bendravimas. Aš ką nors ne taip darau, tu sakyk, bet susitvarkyti tai tau reikia. Iš pagarbos mums, savo namams, savo aplinkai. Kaip pavyzdys, ar ne? Čia toks labai paprastas, primityvus dalykas, bet tai čia visi vargstam su tuo, nes kai dažniausiai nenori tvarkytis, netvarka, ar ne, ir yra tam jau tikros ribos, kur sakai, viskas, negali tai būti. Ir kadangi aš esu ganėtinai griežta, buvau ypač ganėtinai griežta mama, ir šiaip tas mano būdas toks yra gana tiesus, yra tikrai kartais tokių dalykų man pačiai su savimi yra sunku. Man patinka tvarka, tai ką aš padarysiu, aš irgi negaliu savęs išversti kitą pusę ir pasakyti, ai, man gerai, bet kaip. Tik dėl to, kad būtų ramybė. Man nėra gerai, bet kaip. Tai aš iš vienos pusės truputį tvarkausi šitą vietą, bet ir iš jūsų tikiuosi, ar ne? Tai tas pasakymas, pavyzdžiui, kad, aš tai noriu ir toliau tave mylėti. Ieškokim būdų, kad mums tai pavyktų. Tai galvoju, va čia yra tas toks, žinai, kada ant ko viskas statosi. Ir dar, kad aš žinau, kad tu gali. Aš, pavyzdžiui, nereikalauju iš vaiko, kai jis, matau, kad negali.
suvokiu ne pagal amžių ar ten pagal savybės. Bet jeigu aš Taip. matau, kad vaikas gali, pavyzdžiui, mano vyresnėlė labai gerai mokėsi, turi atminti superinę, pavydėti galima. Bet jeigu jin parneždavo pažymį, man nebuvo taip svarbu, kokie tie pažymiai, visada gerai mokėsi. Bet jeigu parneša ten 7 ar 6, tai aš suprantu, jin tiesiog nesimokė. Čia ne apie tai, kad jinai negeba. Ir aš sakydavau, aš niekada nekontroliuodavau pamokų, jin darydavo ten pati, bet sakydavau, nepasimokai. Ir ten bando teisinti, sakau, tu man nesiteisink, aš žinau, nes jeigu tu pasimokai, tu gauni. Ir konstatuoju faktą. Tu daryk su tuo, ką nori. Tai aš taip stengiuosi, bet sakau, tugi dėl savęs mokysi, ne dėl manęs. Ir va čia ir atsiranda tas žingsnis, kada perduodi jiems jų atsakomybę. Nes jie tarsi dėl mūsų. Ir paskui buvo man tokių priekaištų paauglystėje, taigi aš mokiausi dėl tavęs. Ne dėl manęs gi tu mokysi, dėl savęs gi tu mokysi. Ir metų gal reikėjo, kai 6-7 klasėje pats sunkiausias, kai nebenori mokytis, nes jiems atrodo, kad tarsi dėl tėvų, kad tėvai būtų patenkinti. Nes nėra dar to suvokimo, nes aš studijavau psichologiją senai ir žinau, kad tik nuo 16-15 metų, dabar gal šiek tiek anksčiau, kadangi viskas ankstėja ar ne, atsiranda ta vaiko asmeninė atsakomybė. Prieš tai jos tiesiog nelabai yra. Negalim reikalauti to, ko mes galim formuoti, padėti, bet reikalauti ne. Bet jau paskui atsiranda. Ir kada vyksta tas lūžio momentas, tas perėjimas, labai svarbu laiku atiduoti tą atsakomybę. Kad jos paskui nesinešti ir nebūti, nes tai žaloja jau vaiką, kada aš darau už jį tai, ką jis pats gali padaryti. Kartais, kai vargės, kai serga, tai aišku, kad padarysi. Bet paprastoj situacijoje, jeigu mes darom tai, ką jie patys gali, mes juos nugalinam. Mes tarsi pasąmoningai sakom, tu nepajėgus, ypač berniukam. Tai yra be galo svarbu leisti daryti, bet lygiai taip pat ir mergai. Tai tu sprendžiam, grįžtant prie tavo klausimų, bet taip sprendžiam. Atvirai ir tiesiog, kur mano atsakomybės ribos, o kur jau tavo. Ir ne visur yra mano atsakomybės ribos, kai kur jau yra vaiko atsakomybės ribos. Ir būtent tas, kaip sakoma, vaikas, kuris auga be ribų, auga nesaugus. Vaikui reikia suvokti, kaip tas mano elgesys yra tikslingas, naudingas. Nes vaikas gali visai elgtis, nes kai kuris elgesys yra tiesiog savižalojantis ar kitus žalos. Tai vat tas ribas mes turim nustatyti, jie nėra pajėgus suvokti tam tikram amžiui. O jau kai yra pajėgus, jau jas reikia atidaryti ir sakyti, aš pasitikiu. O tada jau belieka tik sakyti, aš pasitikiu. Aš žinau, kad... Tikrai taip, dėl tų ribų labai sutinku ir sutinku dėl tos atsakomybės irgi, nes aš, pavyzdžiui, ir stebiu, nors mano irgi mažajam 3 metais labai nori viską padaryti pats. Labai savarankiškai, jis net iš auklės išeina ir jis sako, tu mama pabūk čia, taip, jisai dar tiek žodžių nepanaudoja, bet būk čia, aš vienas, sako, ir kad jisai vienas nueis iki mašinos, o ta mašina yra už gatvės. Tai nėra kažkoksai saugus, gerai, ten nėra pagrindinė gatvė, bet vis tiek. Ir toksai, mama, aš čia vienas, žinai, ir aš jam sakau, kad tu esi dar labai mažas ir aš turiu matyti, ką tu darai. Ir negaliu aš tavęs taip paleisti, eiti per gatvę. Ir aš jam taip viskai, ir jis tikrai net būna krentant žemės, verkia, kad taip, bet aš tą žinau, ribą turiu palaikyti. O kur yra, kur tikrai, aš kaip sakau, man labai daug išmokino išplėsti, nes labai nuo pat mažens, labai nuo tokio ankstyvo amžiaus pradėjau rodyti, net tą pačią, aš jam ten negalėdavau puodelio duoti, jis nori pats pasimti, pats padaryti. Ir aš žiūrėjau, kur ta riba, kur jau pats, netgi ir peilį labai anksti daviau aš jam. Gerai, žiūrėk, ir jisai buvo ir įsipjovęs, ir viską. Ir sakau, čia, irgi tavo patirtis, bet aišku, aš ten nepalikau vaiko mažą ten supilį, stebiu, žiūriu, ir kartu esu ir visa kita. Tai čia yra ta mano dalis atsakomybės, bet ir jeigu tu nori bandyti, aš irgi tas riba žiūriu, kur ta riba ir nuo tų visokiausių tų aukštų platformų, ten sako, kitos mamos, ten, kaip sako, tu nebijai. Kad jisai taip arti krašto prieina, nes aš pasitikiu jo kūnu, nes aš, kadangi jam anksti labai leisdavau prieiti prie tų kraštų, ir aš jo klausdavau, kaip tavo kūnas jaučiasi. Ir aš matydavau, kaip jisai prieina, aš būdavau visai kažkalia, bet aš jam leisdavau testuoti ir jisai tą pojūtį vidinį turi. Kada prieina krašto, jis kūnas jau signalizuoja, kad arti. Ir man nėra baisu, kad jisai prieina kraštą, nes aš jo kūnu pasitikiu. Tiesiog, kad aš žinau, kad jis jau, tas kūnas turi,
norą išgyventi ir aš pasitikiu, bet tai nėra tas pasitikėjimas toksai, žinai, kad vaikas eina, bėga per gatvę ir aš pasitikiu. Ne. Tai yra su tom ribom, kur, žinai, tai va, žiūri tarp laisvės ir tos ribos, laisvės ir tos ribos. Ir tai, tas va, lankstumas nuolat turi būti mamos, kad nes aš negaliu užgošti to jo noro daryti, nes tai yra nuostabu, gerai, jisai tampa savarankiškas, jis pats nori paimti, pakelti, nuimti, padėti, nunešti, labai gerai, aš tą turiu skatinti, bet tose ribose, kada jau, žinai, yra, jisai tikrai gali, o kada, nepakels, nes jam per sunku, ar ten dar kažkaip, tai va, tas va tikrai labai yra, tas lankstumas vėlgi, ateina mamos. Aš manau, kad apskritai laisvės suvokimas yra truputį iškreiptas pas mus iš esmės. Nes dažnai, kai sakom laisvę, galvojam apie anarchiją. O aš galvoju, kad laisvė, pavyzdžiui, ribų uždėjimas yra irgi laisvė. Aš vaiką skatinu išmokti elgtis skirtingai skirtingose situacijose. Ir tai yra laisvė, kai aš, būdamas paskui paauglio ar suaugusiu, mokėsiu rinktis. Tai yra laisvė rinktis, tai yra laisvė atskirti, tai yra saugu ar nesaugu. Nes laisvė daryti bet ką yra anarchija, tai nėra laisvė. Nes tai gali būti labai žalojantis būdas, ar ne? Nes vaikas neturi patirties tiek. Tai vat kartais mūsų tas apskritai toks, žinai, arba vienas kraštutinumas, arba kitas. Aš galvoju, kad pati pagrindinė laisvė yra padėti vaikui suvokti, kas aš esu, kokios mano savybės, kaip aš galiu rinktis, kaip aš esu atsakingas, kuo aš galiu kurti iš to, ką turiu dabar ir tame augti. Tai čia laisvės yra įploti į gylį visur, bet visur yra ir tam tikros ribos. Bet gebu ir negebu ir priimti tą negebėjimą, tai irgi yra didžiulė laisvė, nes jeigu aš norėsiu būti tik ideali, tik graži, tik gerais pažymiais, aš užkeliu tokią kartelę, kad yra neįmanoma pasiekti. Ir tada tas nepilnavertiškumas ir visa kita. Ir kai vien tik ta didelė laisvė, tai kur pulti, tai ką imti, tai ką daryti, vaikui visiškai nesaugu. Tai aš manau, kad laisvė kaip tokia yra laisvė pasirinkti. O kad išmoktumėm pasirinkti, turim patirti tokį, kaip tu sakai, aš leidžiu bandyti, bet esu šalia. Nes vaikui labai svarbu žinoti, jei tau reiks pagalbos, aš visada esu šalia. Aš, pavyzdžiui, sakydavau vyresnėliai, kad ir kas nutiktų, net jeigu aš ir pykčiau, ir rėkčiau, jeigu tu ten kokią nesąmonę padarytum, bet tu žinok, kad spręsim vis tiek kartu, jeigu tau reikės mūsų pagalbos. Kad mūsų duris visada atviros. Kad ir kokią nesąmonę įvyktų. Ir viduje žinau, kad aš galiu tikrai sureaguoti. Ir jinai žino. Tugi žinai, aš galiu sureaguoti. Bet po to, kai nurims reakcija, mes vis tiek kartu tą darysim. Ir aš tai duoda labai stabilumą. Nes lygiai taip pat, kai paauglystėje pradėjo priekaištauti, tu ten tą mamą, aš jai sakau, klausyk, aš pirmą kartą esu mama, aš irgi nemoku. Ir tai yra mano mamos žodžiai, kuriuos kažkada jį man pasakė. Ir labai pasikeitė požiūris į mamą. Nes aš kaip vaikas irgi iš mamos tarsi, irgi kažkaip liktai nori idealios, tobulos, žiūri draugų. Taip, tu žiūri kaip autoritetą, tarsi kažką. Atrodo, tai ta mano mama kaip. Ir kaip visagalė. Jo, aš supratau, jinai irgi mokosi. Nieks nemoko, jokiam universitete moko visko, lietuvių matematikos, fizikos, biochemijos ir visų kitų keistų dalykų, bet kaip būti gera žmona, gera mama, gera, tas gera čia sąlyginai. Sakykime taip, kad aš pati savo patikčiau kaip mama, ar kaip žmona, ar ne, ar kaip moteris, nieks nemoko praktiškai. Tai va čia ir yra, iš kur tarp viso ko, tai ir mes dėliojam tą tokį puzlę. Kai kurie dalykai iš senų jau nebenoriu, bet nežinau kaip naujai. Bandau, nepavyksta, tada jaučiuosi tarsi kažkokia nevykus, nei čia, bet kai žiūri, kad visom tas pats ir kuo mes daugiau dalinamės, diskutuojam, einam į eterį, aš manau, kiekviena ras čia tų situacijų, kuriuom irgi lygiai tas pats įvyko. Ir mums visom būna labai sunkių momentų, būna momentų, kai paverki pagalvę ir nesididžiuoji visiškai savo elgesiu. Būna momentų, kai pas vaiką ir sakai, atsiprašau, neturėjau taip pasakyti ar taip pasielgti. Tai buvo nesąžininga tavo atžvilgiu. Bet mes irgi augam kartu. Ir tai yra pati didžiausia mokykla. Ir pats didžiausias džiaugsmas. Kai bebuvę, tai yra daug didesnis džiaugsmas nei vargas auginti vaikus. Taip, tikrai taip. Taip, visiškai pritariu tam.
ir dėl to augimo, ir va tos, ir kaip laisvę paminėjai, ir tos tikrai taip, ir va kaip tu sakai, tos kraštutinumus, nes tikrai, kadangi pačiai buvo daug laiko, buvo augus, nu tiesiog va irgi tame tokiasai, kad labai griežtai, tai tada ta laisvė tarsi man irgi pradžioj tam vaikui atrodė, kaip, nu tiesiog va, daimk ir daryk, ir paskui, ne, čia tikrai ne, ne taip, bet čia vėlgi tavo tie žodžiai, kad aš pati mokinuosi ir tai pasakyti savo vaikui, tai yra labai, labai stipru. Nu, va, Tai yra tą mano tikrai labai mamos žodžiai. pajaučiau. Tai yra mano A, mamos žodžiai pasakyti man paauglystėj. Ir aš žinojau, kad aš juos būtinai sakysiu savo vaikam, jeigu juos turėsiu, nes man jie labai daug ką pakeitė. Aš tikrai taip. irgi siemiau tą poreikį vertinti mamą, paaugliai vertina. Nu, autoritetasgi tampa draugai, ne mama. Ta mamagi ten senoviška, ar ne? Nu, dinozaurė, kaip Elena kartais sakydavo, "Ai, jūs tik kaip dinozaurai." Nu, juokdavo, juokaudama sakydavo, bet nu taip atrodo. Mhm. Ir kai tu sakai, aš irgi nežinau kaip, kartais aš tiesiog nežinau kaip ir dėl to reaguoju iš baimės, dėl to šaukiu, nes nežinau kaip susitvarkyti su ta situacija, pasimetu. Aš, pavyzdžiui, Mhm. kai vaikui, maniškai žinodavo, pavyzdžiui, jeigu nukrenta, buvo toks atvejis, kai man buvo taip gėda pačiai prieš save, nurėdėjo nuo laiptų vyresnioji. Kai buvo 4 gal metų. Ir staigi pašok, man viskas gerai. Ir aš galvoju, jinai net neleido savo išjausti jausmo, kaip svarbiausia buvo man atraportuoti, kad man viskas gerai. Aišku, prieš tai aš jai sakiau, nežaisk ant laiptų, nes nukrisi ir skaudės. Ir po minutės jinai nukrito. Dabar aš galvoju, Mhm. gal dėl to, kad aš tai pasakiau, taip ir įvyko. Aš pati gal ir pritraukiu, žinai, šitą situaciją. Bet tada man atrodė, Dieve, tas mano vaikas žino mano reakciją, nes kai atsitinka, aš pirmiausia reaguodavau, o, ten ką nors šauki, žinai, jis Mhm. sakiau, kad taip. Tai, pavyzdžiui, su mažėlė labai dabar šito mokausi. Ar Mhm. skauda? Aš žinau, kad aš galiu sureaguoti emociškai, bet mano tada pirmas sakinys dabar eina, ar užsigavai? Ne reaguoti Mhm. tuo, žinai, savo išgaščiu, bet klausti, kaip jinai jaučiasi. Ir mokyti, kad tavo jausmai tau svarbiausia pirmiausia turi būti. O ne kaip Mhm. mamai patikti ir kaip mamai atsakyti. Žinai. Taip. Tai va, žinok, aš irgi šitoje vietoje tai man labai gerai sekasi, nes mano visą laiką labai rami reakcija yra vaiko skausmai, vaiko mano partnerių šiek tiek sunkiau, nes tai būna jo reakcija, man būna tai, kas čia dabar nutiko. Bet kitas dalykas, ko mokinuosi, tai iš tikrųjų, kaip mano vaikas labai rėkia, verkia, nu va tiesiog iš kažkokio poreikio, iš noro, mano nervų sistema iš karto reaguoja, kad yra, na, vaikas pasidaro nebe vaikas. Ir tada yra, va, jau yra kiti labai stiprus mechanizmai būdavo, įsijungdavo stabdyti. Bet dabar jau suvokiant, kad kaip ta nervų sistema veikia, vėlgi čia va tas augimas. Nervų sistema veikia. Dabar, pavyzdžiui, žinau, kad po pietų jam dažniausiai atsikeliant būna įvairiausių tų situacijų, kada jisai tiesiog labai ilgai ir verkia ir visa kita. Tada aš turiu tokius, aš jau dalinausi va su Jurga pokalbė, turiu tokius ausų kištukus, kurie yra specialiai sukurti, vat, būtent ne tam, kad užsikimšti ir negirdėti, bet kad prafiltruoti tam tikrus diapazonus ir tada nervų sistemai nėra tokio šoko. Vėlgi, dėl ko toks šokas, aš tai suvokiu, žinau apie savo tą vaikystę, aš jau ten viskas, kaip sakoma, išnagrinėti, nieko ten nėra ko žiūrėti. Bet esmė yra va, tas toksai, kad kaip savo padėti, tai iš tikrųjų va, aukti ir padėti, kad va, tose situacijose būtų lengviau, paprasčiau, jeigu matau, kad jau man ten tas pyktis, tai aš ten pateinu stumdyti sieną ir modeliuoju, žiūriu. Ir aišku, kaip tu sakai, kai nepavyksta, atsiprašyti, pasakyti, kad mokiniesi, nes va dabar va, kaip tik irgi norisi prieiti prie tokio kito klausimo, bet norisi šiek tiek pasipuošti, nes klausimas yra toksai rimtas. O, žiūrėk, mes kaip į porą. Tai va, tas klausimas, nes kaip tik, va, irgi, nu, tiesiog įsigijau tokią knygą, labai, nu, lietuviškai turbūt versija irgi yra ramus tėvai, laimingi vaikai, arba kažkas būtent panašaus, nes būna, kad iš anglų kalbos visiškai kitaip išverčia į lietuvių kalbą, bet turėtų būti kažkas panašaus. Ten daug labai tokių praktinių priminimų ir aš tiesiog sėdėjau, skaičiau ir jisai paklausė, ką aš darau, sakau, aš skaitau knygą, kad būčiau ramesnė mama, kad galėčiau tave labiau suprasti, kad galėčiau atjausti ir nepykčiau taip dėl kažkokių situacijų, kai tu stipriai rėki, verki ir aš ten, žinai, wow, ir man pačiai ten, žinai, įsijungia tas mažoji Erika ir ten gaunasi du vaikai, kurie jau ten nėra atsakomybė, žinai. Tai va, tą ir mokinuosi. Tai aš irgi norėjau paklausti tavęs, gal tu irgi kažkokias
gal jau ne dabar skaitai, bet gal tiesiog irgi, nu, vat, ateina tas išmintis nebūtinai per mūsų tą, vat, irgi, kaip sakom, tą mūsų vidinį kanalą, bet ir vat, per kito žodį, ne per kito žmogaus, kaip ir aš vedu šitus pokalbius ir tos išminties irgi pasisėmiu iš to kitos patirties. Tai ar pati kažką skaitai, galbūt dabar, bet sakai, ir mokinaisi psichologiją, ne? Ar tai Na, kažką bet tai čia, žinai, studijavai? aš studijavau psichologijos magistrą, bet jau senai. Ir aišku, tos principinius, bazinius dalykus ten, vaiko amžiaus psichologija, na, aš mokiau seniau ir aš tokių beis, iš tikrųjų tai nelabai skaitau apie vaiko auklėjimą. Mhm. Buvo tam tikri keli pagrindai, keli vat, korifėjai mano, kas man labai padėjo susistiguoti tada, kai reikėjo auginant Eleną. Kažkaip dabar man organiškai, žinai, skaitant mums visiems puikiai žinomą knygą, aš suprantu, Mhm. Violetos Petraitienės tai pasaulio susiliejimas, aš suprantu, kad kai aš pati investuoju į savęs augimą ir va, tą tyrinėjimą, tai aš visuose savo lygiuose tampu geresnė, na, geresnė, ne visai gal čia taip tiksliai išsireiškiu, bet, sakykime, aš augu visame kame. Tai jeigu aš koncentruojuosi būti ramesnė, tai nebūtinai aš turiu skaityti apie vaikų auklėjimą, kaip būti ramesnė, aš Taip, kaip taip. būti ramesnė, ar ne? Bet buvo, va, yra pora tokių, sakykime, aišku, aš visada tardavausi, kiek galėdavau ten su savo mama, su kitom mamom, man patinka per pokalbį pajausti, bet iš tikrųjų tada, vat, kai aš pagalvojau, kad niekas neruošia iš tikrųjų būti mamomis, berods mano mama gal ir pasidalino su manim žydų, jis rabinas, kiek žinau, yra, bet jis yra ir pedagogas. Ir vat, kas man labai patiko žydų vaikų auklėjime, aš galvoju, kaip pat jie tos savo vaikus kažkaip lyg ir viską leidžia, bet lyg ir Mhm. yra griežtumas. Ir man kažkaip buvo įdomu, vat, kaip jie, kokia ta jų vaiko auklėjimo psichologija. Ir to rabino yra Ašer Kušnir, jisai kalba ir rusų kalba, čia jau daug metų atgal aš klausiau, dar Elena turbūt buvo kokioj 5 klasiai, ir angliškai jisai kalba. Tai iš tikrųjų labai vertingos 6 paskaitos apie vaikų auklėjimą ir paskui berods dar 6 apie vyro ir moters santykius. Jisai ruošia, kaip aš suprantu, žydus besiruošiančius kurti šeimą, vat būtent šeimos kaip universitetas. Man šiaip idėja buvo tokia, wow, va, yra pasirodo pasaulyje, kas ruošia, nes iš tikrųjų, nu, mes kaip akli kačiukai tos bandom tas savo roles kažkaip pateisinti, net nesuvokdami, kokios yra funkcijos. Tai Mhm. buvo vienas toks etapas. Po to, kai buvo paauglystė, mama parekomendavo man va šitą knygą, Jasper Juhl, Mhm. paaugliai, iš tikrųjų pilna puikių patarimų, vat kaip paauglystėj spręsti situacijas. Labai gerai taip dialogais rašyta, grinai analizuotos situacijos, tai man tikrai buvo didelė pagalba vienu momentu, kai buvo sunkiau. Aš negaliu sakyti, kad buvo visas tarpas sunkus, bet tikrai šito momentu labai šita knyga padėjo man susivokti. Ir po to aš dar mokiausi sisteminių problemų sprendimų, kur buvo esmė, pas Pavlovskają, kur buvo esmė, kad yra rolės, pagrindinės žmogaus gyvenime rolės, tai yra pirma rolė, norim ar nenorim, visi esam dukra arba sūnus, antra rolė, moteris arba vyras, trečia rolė, partneris, na, sakykime, vyras žmona arba partneris, nu, ne visi susituokia ar negyvena, tada ketvirta rolė, mama arba tėtis ir penkta rolė kūrėjas. Ir kiekviena ta rolė iš tikrųjų turi savo funkcijas. Kas man buvo labai nauja, kad kai reikėjo surašyti tas funkcijas rolių, aš supratau, kad aš neturiu žalio supratimo, kas yra žmonos, pavyzdžiui, rolė. Arba Mhm. kas yra mamos rolė. Nes ten reikėjo parašyti 30 būdvardžių būdingų šitai roliai. Ir aš supratau, kad, nu, dar aš moteris, dar galiu surašyti. Nu, nes moteris vienu su visais, ar ne, pasaulio, ten Mhm. sveika noriu būti, energinga, ten protinga, nu, kaip pavyzdys, ar ne? Tai čia kažkaip buvo aišku. Ir dar vat svarbu paminėti, kad jinai, kai išvystė savo tą modelį sisteminio primimo, jinai sako, kad labai svarbu, kad visos rolės eitų iš eilės. Ta prasme, kad Mhm. pirmiausia, nu, čia dukra sūnus aš jau nuimu, nes, nu, čia kas be ko, ar ne, bet sakykime, kad pirmiausia, aš turiu tapti moterimi,
suvokti, kokia moterimi nori būti ir tik paskui tapti partnerė ir žmona ir tik paskui mama. Na, tada viskas einasi daug lengviau. Jeigu susimaišau, jeigu aš dar nežinau, kokia moteris aš noriu būti, o aš jau iššoku į partnerę, tai partnerystėje aš esu dukra arba sūnus. Nes aš nežinau, kas reiškia būti suaugusią moterim arba sūnus, aš nesuprantu savęs kaip suaugusio, nėra atsakomybės, ten pritrūks dalykų. Lygiai taip pat su tėvystė. Aš pirmiausia sukuriu santyki, paskui einu būti mama. Ir kai dariau šitas visas užduotis, o ten buvo rimtas darbas su savim, aš suvokiu, kad būtent žmona ir mama man buvo mažiausiai suprantamos funkcijos. Ir aš labai gilinausi, tai kokios tos funkcijos yra. Ir pavyzdžiui, patarti vyrui tai nėra žmonos funkcija, nes čia yra mamos funkcija patarinėti. Santykėje visi lygus. Bet tėtis iš vaiko, kad jis žinos, kaip padaryti, irgi nėra mamos, nes čia yra partnerio. Mamos yra padėti padaryti, nukreipti, patarti. Ir aš supratau, kad mano galvoj nėra aiškaus suvokimo, tai kaip aš, jeigu net nesuprantu, kokios mano funkcijos, tai kaip aš galiu būti ta tinkama ir gera mama. Tai tikrai daug dirbau su tuo ir vien bedirbant man, su savim, vyko tokie pokyčiai šeimoje, bet dabartinėje šeimoje, čia prieš metus, gal pusantrų aš mokiausi, dar prieš karą Ukrainoje, tai va čia tuo laikotarpiu prieš 2 metus. Ir aš suvokiau tada, kad tai kaip, jeigu aš nežinau adresu, kur noriu nueiti, tai kaip ten nueiti. Ir aš pradėjau gilintis, tai vis tik kokia mama aš norėčiau būti. Ir ką aš galiu vieną žingsnį padaryti, kad priartėčiau prie to savęs. Va čia ir prasidėjo pagrindinė mano literatūra ir ieškoti variantų, kaip skaitytis. Aš knygų gal kaip tokių neskaitau, bet, pavyzdžiui, man atėjo klausimas, aš ieškau informacijos internete. Pavyzdžiui, kaip buvo Faustai užėję, va tie tokie klikimai, jinai nekrenta ant žemės, pas ją būna tas noriu labai ryškus. Aš net buvau, pavyzdžiui, Lapino parsisiuntus mokymus, net, pavyzdžiui, autizmo spektrą turintiem vaikam, nes aš negalvoju, kad mano vaikas turi, bet aš tiesiog suprantu, kad tai yra kritinė būsena, ir jeigu jau kritiniai tai padeda, tai mažiau kritiškai man tikrai padės. Aš neužsiveriu, kad, ne, mano vaikas toks nėra, aš neskaitysiu. Man atvirkščiai įdomu, kaip yra pačiuose sunkiausiuose atvejuose ir kaip juos sprendžia. Tada aš suvokiu, kad, mano atvejs gerokai lengvesnis, tikrai turėtų suveikti. Ir aš bandau. Bandymo metodų ir iš tikrųjų, tokių ieškau dažniausiai tokios literatūros jau į konkretų klausimą. Jos internete yra gausu. Tai išskirti kažką vieną net negalėčiau. Iš tikrųjų taip, ir pagal tą vidinį sąskambį, kur mums čia suskamba viduje ir tu pajauti, kad va čia tai, būtent tai, ko man reikia, nes, pavyzdžiui, dabar skaitant šitą knygą, Ramūs tėvai, laimingi vaikai, tai man tiek daug taškų ir daug tokių vidinių pajautimų, ką aš pati pajaučiu, bet tarkim kažkur gal nedrįsau būtent taip daryti, kur paskatinimas, šitoje vietoje tikrai labai, tarsi, padaryti ir taip toliau, tai va tikrai, kaip pagal tą vidinį sąskambį mamai ateina, bet tas augimas, nes iš tikrųjų tos situacijos ir reikalauja mūsų pasižiūrėti kūrybiškai, naujai, kaip į galimybę paaugti. Tai tą vat. Ir įsivardinti, ko aš noriu, link ko aš einu, nes kartais mes tokiam sėdėm burbulė, nepatenkinta to, kokia esu, bet kur nueiti noriu, nežinau. Kokią savybę noriu išsiugdyti, tarsi viskas, aš kaip mama negera. Čia yra pati didžiausia klaida. Aš kaip mama irgi esu labai daug dalių. Ne aš kaip mama negera, lygiai taip pat kaip aš vaikui sakau, ne tu negeras. Tas elgesys tinkamas. Ir aš tada išsitraukiu tą elgesį ir, tai kaip aš va šitą momentą, kaip savo reakciją ar vaiko reakciją galiu įtakoti, keisti, tai va ir žiūriu tik į tą vieną tašką, o ne į viską kaip į blogį. Tas labai palengvina. Tikrai taip, ir kaip tu sakai, funkcijos, iš tikrųjų, aš irgi taip peržvelgiau ir taip net įdomu pačiai pasidarė, tai kaip ar aš tikrai žinau tas visas funkcijas, ar aš labiau tyrinėju tas funkcijas, kai dabar esu jau toj roliai. Ir iš tikrųjų, tikrai taip, aš iš tikrųjų net labai gerai atsimenu momentą, kaip aš atsistojau į savo poziciją kaip dukra. Ir kaip suvokiau tą momentą, kai aš atsistojau teisingą savo poziciją, visos pozicijos pradėjo tvarkytis. Tai yra, kaip ta pagrindinė pozicija, aš atsistojau kaip dukra, nes aš savo tėčiui nebuvau kaip dukra, aš buvau kaip mama, kaip žmona, kokia ten tik nenori rolė buvo, bet tikrai ne dukros.
Ir kai aš atsistojau poziciją, aš net jaučiau energetiškai tokia kaip banga. Nuėjo ir viskas pradėjo tarsi judintis, žiūrėtis, tvarkytis. Tai vat vėlgi, tikriausiai nuo kurio taško kažkam galbūt pasižiūrėti tam, nu, bet vis tiek tas pagrindinė rolė, ne, nu kaip pasakyti, ta pirminė, mes esame ir išeinam kaip dukra, kaip sūnus ir tada jau ten. Žinot, žinom, bet pametam, nes va, tu kai dabar pasakys savo pavyzdį, aš irgi galiu pasidalinti su paauglė dukra, kaip mums buvo, kai aš pradėjau va, tai akcentuotis ir mokytis. Aš supratau, kad mano dukra stovi aukščiau manęs ir mums vadovauja visiems. Ir mes pagal jos šokam kadrilį, žinai. Ir ne dėl to, kad jinai bloga, o dėl to, kad mes taip užsileidom. Ir tada aš supratau, aha, aš turiu atsistoti mamos poziciją. Ir aš niekam nieko apie tai nepasakoju. Aš dirbau tik su savim. Tikrai, nu, tas darbas buvo tylus mano pačios su savim. Bet įvyko toks, ir aš tiesiog laikausi tokios pozicijos, kur aš mama, tai yra mano sprendimas ir viskas. Ir tam tikroj situacijai. Mes savaitę nesikalbėjom, ko nėra buvo. Įvyko ten toks kipičas tarp mūsų. Jinai draiskėsi, jinai pati nesupranta. Ir sakė, aš nežinau, kas man yra. Man irgi sunku, žinai, nes aš noriu iššokti tą seną save, bet aš laikausi. Aš atsakingas už šitą santykį. Mano pozicija yra tokia. Tu esi vaikas žemiau. Aš duodu, tu imi. Bet aš nustatau, kiek duodu. Supranti, ne tu nustatai man, kiek aš turiu duoti. Nu, kaip pavyzdys, aš čia labai grubiai sakau, neinant į detalės. Savaitę nesikalbėjau. Sunku buvo, labai sunku. Ir net vis tiek jinai bandė, rašė žinutės, o tu nenori atsiprašyti. Nes taip, ten buvo toks vienas mano elgesys, kur aš tikrai jo nesididžiavau. Aš taip, mes mašinai važiavom ir jų ten peržengė visas ribas ir aš taip suminkštas tokia buvo ir aš taip su ranka. Ir aš suprantu, kad tai buvo, nu, kaip smūgis, jo realiai neįvyko, ta prasme, jos aš niekur nesužydžiu, bet tai nebuvo nieko, ko aš didžiuočiausi. Aš irgi peržengiu savo ribą. Bet aš jai sakau, ne, aš nenoriu atsiprašyti, todėl, kad aš irgi žmogus, tu peržengiai mano ribą. Ir aš reagavau, apgindama jau save šito vietoj. Nu, nes tie žodžiai, kuriuos tu pasakai, jau buvo per daug. Ir jin vis tiek bando. Ir jin bando laimėti tą konfliktą ir atsistoti aukščiau. Ir aš suprantu, kad man daug paprasčiau būtų nusileisti ir sakyti, kaip nori. Tau gyventi. Bet aš suprantu, kad jeigu aš noriu, kad ir jinai šitą pamoką išmoktų ir aš turiu laikytis. Ir aš tiesiog kartojau tą patį. Ir gal kokias 3 dienas rašė tą žinutę, bandydama išspausti, kad jin nori laimėti. Ir kai suprato, kad ne, tai žinok, viskas va taip subliūško, mes susitikom, apsikabinom ir va tada aš jai pasakiau, aš tikrai nesididžiuoju to savo pokytį. Bet mums reikėjo visą tai praeiti, kad atsistotumėm kiekvieną į savo vietą. Ir sako, aš žinau, mama, nes jinai yra sąmoninga, protinga mergina, bet supranti, va tas sužaibavimas, jis ne visada bus lengvas, tas atsistojimas į savo vietą. Taip, tikrai, žinok, jis ir net nebuvo lengvas to atveju, nes visi stojasi į pozicijas, tada mano tėtis stumiamas į savo poziciją kaip tėvo ir tada buvo viskas, ir tada, wow, tai buvo tikrai daug ir bangavimo ir visą kitą ir aš tikiu, kad tai nėra vienetinis įvykis visą laiką, nes tai yra protestuojama ir kaip tu man dabar ir priminė, ne, ir vaikai, ir lygiai taip pat, žinai, tą poziciją, kad aš esu atsakingas čia, nu, ta prasme, ir tai yra taip subtilu, kad neįeiti kažkokias ten tokias ir susireikšmimo, ir kontrolės, o tiesiog būtų į savo kaip mamos pozicijoje. Ir kad ne vaikas čia, šeima. Taip, iš meilės norisi viską duoti, daryti, bet paskui supranti, kad jau klausyk, jau nebenormalu, jau mes tarsi visi pavaldiniai tampam vaiko. Ir taip negali būti, nes tada griūna ir mūsų santykiai kitų. Nu, nes visi stovi ne savo vietose, suprantate? Ir va čia yra labai svarbu, kiek šitoj roliai stovėti savo vietoje. Ir būtent rolėje. Tai man tai buvo labiausiai neprimtama. Tai kaip aš esu tokia, kokios čia rolės. Tai supratau, kad taip, čia yra tik rolė. Kaip žmonės mes visi vienodi, lygiaverčiai. Visi norim temelės, ar čia vaikas, ar suaugęs. Bet mano rolė kaip mamos yra tokia. Mano kaip žmonos yra tokia. Mano kaip dukros yra tokia. Aš taip norėčiau tavęs paklausti, tu dabar taip panagrinėjai ir visą kitą, gal tu ir tavo mūsų mamų grupė galėtum tiesiog pasidalinti, ar tai kažkokiu gal sąrašu, nu tu pasižiūrėk, ar tai kažkokius gal netgi yra kažkoks tai video, ar tai kažkokiu tekstu, būtent
tas tokias, ką tu išnagrinėjai, tas funkcijas, ne, ir va tokiais. Na, matai, tai yra ganėtinai, čia nėra teisingų funkcijų. Čia yra tos funkcijos, kurias tu pasirenki. Čia aš vedu, nu, kaip sesijas asmeninės, kam reikia šito suvokimo apie save, tai, nes tai yra darbas su savim. Tai nėra, kad aš parašysiu tos funkcijas ir lygiai tokios pat yra tau. Ne, tai yra, kokia tu mama nori būti pirmiausia. Ir va tos funkcijos eina iš to, kokia aš noriu būti. Ir, pavyzdžiui, mano funkcijų sąrašas, jisai gal visiškai netitiks su tavo, nu, kai kas sutaps, kai kas ne, bet yra tokia esmė, kad tiesiog yra tam tikri keli visatos dėsniai, kurie veikia visiems. Nu, pavyzdžiui, hierarchijos dėsnis, jis yra visatoje. Ir Taip, didesnis visada duoda mažesniam. Didesnis duoda, mažesnis ima. Nu, kaip pavyzdys, ar ne? Tai yra vienas dėsnis. Jeigu aš padarau taip, kad aš reikalauju iš vaiko, kad jis man duotų. Nu, pavyzdžiui, būna suaugę žmonės, ne? Ten senesni tėvai dar patys realiai gali, bet, nu, tiesiog terrorizuoja vaikus, kad jie ten darytų. Tai yra, kad jie stovi vaiko pozicijai ir prašo iš vaikų, kad jie būtų jiems kaip tėvai. Viskas, bus konfliktas, nes tai yra pažįstas. Ir tai yra tokių ten daug niuansų, nu, čia didelė paskaita turėtų būti ir galbūt kada nors tai ir padarysiu, nes buvau galvojusi, nes tai yra aktualu. Taip. Ir daug kam yra. Žinok, vat irgi taip, žinai, klausau tavęs ir taip, nu, kada tu čia tą paskaitą užsiminsi? Bet šiaip čia yra asmeninis darbas kiekvienam su savim, kadangi yra galbūt tam tikri esminiai principai, bet būtent išsigryninimui yra kiekvieno asmeninis darbas. Tai čia ir aš tikriausiai ir apie tai gal ir norėjau pasakyti, kad tas, žinai, labai tu taip išgryninai gražiai, kad tie principai, ne, dėsniai, tam tikri, nes tikrai yra hierarchija, aš kai atsistojau savo poziciją, aš aiškiai pamačiau, kaip čia viskas, taip, tai tiesiog kaip, nu jo, tai tokia stipri banga ir aš pamačiau, kad tos neteisingos pozicijos ėjo per kartų kartas ir turėjo vienas tiesiog tik atsistoti savo poziciją ir tada ta banga. Ir tiek visiems tom pozicijom ir, nu, tiesiog tai buvo labai tokia namuose sėdint rami, bet labai gili patirtis. tai. Pritariu. Ir mums taip vyko. Ir, pavyzdžiui, kai pradirbinėjau savo kaip žmonos funkciją, vyras nieko nežinau, kad kažką mokausi, bet aš visada kažką mokausi. Tai jam čia ne? Tai jisai ir atsimenu, mano vyras, pavyzdžiui, nėra toks, nu, iš tų romantiškų vyrų. Jis labai myli, jo meilė labai, bet jinai nėra tokia emocionali, romantiška ar sentimentali. Ir parneša gėlių. Nu, gerai, parneša, ne? O jis anksčiau to retai darydavo. Dar šitos nenuvytais jau parneša kitas. Ir aš galvoju, nu va, čia tai jau tikrai kažkas vyksta. O dirbu tik aš su savim. Aš tik tai gryninuosi žmonos funkcijas ir jas atlieku paprastus mažus žingsnius ten per dieną. Ir jis nieko nežino, kad aš darau, bet jis irgi keičiasi ir keičiasi juos. Ir kai sako, vyras man to nedaro, tai reiškia, ir aš kažko nedarau. Arba aš neišsakau savo poreikio, arba aš išsakau, jis negirdi. Tai tada kaip aš išsakau? Ar aš išsakau kaip mama priekaištaudama, nes mama priekaištauja, partnerė nepriekaištauja. Partnerė dalinasi, sprendžia kartu ir išsako savo 3-4 esminės vertybės, ko jai reikia, ir vyras išsako savo 3-4 esminius dalykus, ko jam reikia. Imsiu pavyzdį. Žmonai reikia, kad mėnesį kartą parneštum gėlių, vyras privalo mėnesį kartą parnešti gėlių, net jeigu nenori, tam, kad patenkintų poreikį. O vyras labai nori bent kartą per mėnesį nueiti į krepšinio varžybas kartu su žmona. Žmonai nepatinka, nu, bet dėl jo, kadangi tai yra 4 svarbiausios dalykai, nu, vienas iš jų, kas jam patinka, aš tai padarau. Ir mes parodom, kad aš dėl tavęs, tu dėl manęs. Bet kas yra partnerystė, visada lygus. Bet jeigu aš jam pradedu, kaip aš sakau, lest smegenis, kad tu to nedarai ten, tai aš mama. Tai jeigu aš mama, jisai paauglys. Vaikai su tėvais nemiega, atsiras meilužiai. Nu, čia toks jau neriam gilyn į šitą temą, bet taip veikia visatos dėsniai. Ir kai žinai, tai tada tu nenori, kad taip įvyktų ir supranti, palauk, tai aš čia esu ne mamos pozicijai, aš čia esu žmonos pozicijai. Aš tojuosi į savo vietą, šitoj roliai. Ir tada viskas susitvarko. Tikrai. Va čia šitoj vietoj, kai tu paminėjai, va, ir tas mamos ir partnerės pozicijas, tai jaučiu pas mane būna irgi visaip. Pas visus būna. Pas visus būna. Tikrai tas rolių pamaišymas, žinai,
tikrai, ypač jo, kaip ateina nu, va, ten kažko nesakai, nes tarsi, nu, va, kažkaip ir tada gaunasi toksai, va, nu, aišku, jau tą stebiu ir visą kitą ir tikrai mokinuosi, mes turim net dieną su partneriu, kada šeštadieniais aš sakau savo jausmus, jeigu buvo kažkokios nuoskaudos ir visa kita, kad jisai žino, kad tą dieną, bet aš jam pasakau, aš jau pasiruošus išsakyti. Na ir tada aš kalbu jam apie tai, bet vėlgi aš mokinuosi ne tai, čia tu tą padarai, ne, bet aš sakau, bet aš taip jaučiuosi, aš mokinuosi išsakyti savo jausmą ir poreikį, kuris buvo už to jausmo, o ne ten kažkokią situaciją ir kaip tu ten pasielgiai, su noru kažkaip, kad žmogus taip nesielgtų. Ne. Tai yra Tai mano čia yra jausmas. suaugusio žmogaus pokalbis. Aš kalbu apie save, kaip aš jaučiuosi. Tu nori su to daryti, nors nori nedaryti, nieko neprivalai. Aš, pavyzdžiui, sakau, kad toks paprastas, man nieks nieko neprivalo. Niekas nieko neprivalo. Tada nėra lūkesčių. Bet jeigu dėl manęs padaro, man labai patinka. Tikrai taip. Tai ką, tai mes tada artėjame į pokalbio pabaigą. Ir toksai va tas paskutinis klausimas, aš čia uždaviau ir mamų grupiai uždaviau tokių įdomiausių atsakymų, galvoju, tai norisi sužinoti ir tavo. Jeigu va dabar tu turėtum tokią galią ir iš tos kolektyvinės sąmonės ištraukti, galėtum tą vieną kažkokią programą, vieną kažkokį įsitikinimą apie tėvystę ar apie vaikus, va, kas tai būtų? Žiūrėk, iš karto sudėsiu. Ir dabar man reikės atspėti? Aha. Palauk, aš irgi. Žiūrėk. Bandysim spėti. Kažkaip ne visai gražiai, reikia susitvarkyti. Nu. Tai man tada dabar reikia spėti, kokią čia tu programą išimtum, ne? Aha. Nu tai aš nežinau, atrodo tokia rimtų, nežinau, bandai būti labai rimta. Labai artėjai, ne? Va čia, žinai, šita, kuri atsakinga už vaiko gyvenimą. Aha. Bet aš nesu atsakinga už vaiko gyvenimą. Aš esu atsakinga už savo elgesį šiuo momentu. Bet aš šitą labiausiai norėčiau išimti, nes kai mes esame atsakingi už vaiko gyvenimą, mes tokie dideli, tokie svarbus, kad to vaiko vargšo net nebelieka. Nei jo unikalumo, nei jo ten raiškos. Ir aš esu įsitikinus 100% dėl tam tikrų priežasčių, kad vaikas renkasi tėvus, o ne tėvai renkasi vaiką. Na, galbūt mes susitarėm prieš ateidami kartu. Ir jeigu vaikas mane pasirinko kaip mamą, vadinasi, jis pasirinko mane kaip labiausiai tinkamą iš visų atskleisti tai, ką jis nori. Ir va šitą svorį, kai nuo savęs nusiimi, pasidaro savotiškai truputį lengviau. Nes, pavyzdžiui, mano mama labai daug įdėjo, kad mus, sakykime, gana griežtai auklėjo mus, ar ne? Bet aš tame matau šitiek daug savybių, kurias užaugino manyje. tą pačią atsakomybę, tą patį tvirtumą, tą pačią stiprybę. Jeigu man būtų leidusi viską ir visaip, aš tikrai šitų savybių būčiau neturėjus. Aš gal būčiau kitas turėjus, ne, kūrybiškumą, ten kažkokį polėkį. Bet man turbūt norėjusi, mano tai sąmonė aukštesniai, norėjusi būtent tai patirti, ką aš patyriau. Vadinasi, man jinai pati geriausia mama, kuri gebėjo tuo momentu, kaip aš mačiau iš ten viršaus ateidama, ar ne, atspindėti, kad va, su ja aš galėsiu įvykdyti tai, kas yra didžiausia mano užduotis. Tai vadinasi, vaikas ateina ir iš tikrųjų, žiūrėkit, kai vaikas ateina, taip keičiasi viskas mūsų gyvenime, bet jis pakeičia, jo ateimas pakeičia, o ne mes jį pakeičiam. Tai vadinasi, ir gyvenime, va, aš už jo gyvenimą neatsakinga, bet mes kartu, va, toj bendrystėj tarsi vieni kitiem padedam patirti tai, kas, turbūt kas yra mūsų susitarta. Aš taip galvoju. Tai va, aš labiausiai išimčiau iš kolektyvinės sąmonės tą susisvarbinimą, kad aš esu atsakinga už jo gyvenimą. Tikrai taip, ir dar, žinai, taip mes su vyru irgi taip pakalbam, kad, žinai, jeigu mes tikrai dabar esam, kaip norim būti, ne? Tai kai Gabrielius sūnus paaugs ir jisai ten pradės nešti mums įvairiausias idėjas, mes taip jo klausysim ir įsiklausysim, nes jisai tai ateitis. Jisai tai tas
Ir tada, va, šitoj vietoj, va, kai vaikas ateina su ta išmintim ir sako, žinokit, va taip dabar šiek tiek pasaulis kitaip veikia ir dabar jisai va taip veikia ir yra tokie nauji dėsniai ir tas, tai, nu, aš taip kaip įsivaizduoju, aišku, čia gali būti dar kitaip ir visą kitą, bet iš tikrųjų tai užteks tos išminties viduje išgirsti, paklausyti ir veikti su to, ką jisai pasako, nes jisai tai nauja. Taip dabar aš dalinuosi ir padedu vat, jam, nu, vat tas to unikalumą išskleisti, vėliau jisai vėl savo tą unikalumą mums irgi su savo tai išmintimi grįžti tuos namus ir pasakys, žiūrėkit, tėvai, dabar žiūrėkit, kaip taip yra ir taip. Ir tada mes mokinsimės derintis, jeigu busim pakankamai išmintingi ir žinosim, kad vaikai, nu, ne aš žinau geriau, nes jisai tai yra ateitis, jisai mato irgi labai daug, nu, ir matys labai daug ir dar kitaip matys ir kad aš galėčiau būti lanksti, ne, lanksti ir matyti tą ir jo perspektyvą ir galiausiai išgirsti, ne, ir išgirsti ir kažkur savo savybės pakoreguoti, vėl atsinaujinti, ne tik tai per tai, ką aš pati dabar, ne, mes einam mokinamės, bet ir per tai, ką galbūt mūsų vaikai kažkada irgi mums atneš kaip kažką tą naujo ir Tai žinai, kaip nesipriešinti tam. čia labai geras pavyzdys būtų telefonai, nes kai mes kalbam, atrodo visiems viskas aišku. Bet man labai patinka šitas, vat, kaip dangai, taip žemė. Kai aš nesuprantu, aš žiūriu paprastesniam dalykė, kaip tai veikia. Ir, pažiūrėjau, dabar tu sakai, vaikas yra naujumas. Čia taip pat, žinai, vat, buvo, ar žinai, koks buvo pats pirmasis telefonas belaidis? Buvo Motorola. O dabar yra iPhone'as, ne? Tai vat vaikas yra kaip iPhone'as, o mes esame kaip Motorola. Ir jeigu aš sakysiu, kad, žinai, ne, tu ne toks, būk kaip aš, progreso visai nebus. Bet, kai mes nusiperkam naują iPhone'ą, ką mes darom? Pirmiausia, užkraunam duomenim. Savo draugų listą susidedam ten, savo nuotraukas, mes vis tiek jį įdedam. Tai čia va taip ir yra, kad jis būtų funkcionalus, nu kažką įdėti reikia, vertybės, požiūrį kažkokį, žinai, meilę, atvirumą, pasitikėjimą. Bet jis tai veikia iš naujos. Ir tai Motorolai, oho, kiek reikia stengtis, kad ateiti iki jo ir jį suprasti apskritai ir gebėti priimti tas funkcijas. Tai man, vat, kai aš palyginu tokį paprastą variantą, man tada viskas labai aišku pasidaro. Tai kad aišku, kad jie yra ta ateitis. Ir mums yra, mūsų kaip čia funkcija yra įdėti, bet lygiai taip pat mūsų funkcija yra, jeigu nenorim atitolti vieni nuo kitų, eiti ir išsilaikyti bent jau tą patį atstumą, kaip, žinai, kiek metų skirtumas tarp mūsų, tarp jų gimimo ir mūsų amžius, va, kad bent jau nepamesti ir neišplėsti iki tokio, kad mes jau visai nebesusikalbam. Tikrai taip. Ir žinai, man labai smagu, kad, va, ir, pavyzdžiui, pas Violetą mokykloje, Violeta Petraitinė, čia kas klausysis, nežinot, aš taip jau sakau, kaip tarsi visi turėtų žinoti. Tai, va, irgi, kaip fainai, kai aš matau vaikus ir tėvus besimokinančius, arba šeima, žinai. Nu, tai man tai yra smagu ir ypač, kai yra, va, tėvai ir vaikai, nes tai yra tikrai didelis amžiaus skirtumas, ne, ir toksai, nu, pakankamai didelis, ne, jeigu ten 20 metų ten mokinasi, ar ten 30, o ten mama, nu, ar jokio skirtumo, kiek ten tų metų, bet esmė, kad tas skirtumas yra ir kai eina tėvai mokintis kartu su vaikais, tai man čia irgi labai tokia didžiulė jėga, žinai, yra tame irgi. Na, čia aš turiu iš mamos pavyzdį šitą. Mes psichologiją kartu mokėmės, mes ir dabar kartu mokomės. Ir diskutuojam, bet aš nesitikiu, kad mano vaikai tą darys. Jie tai pasirinks. Taip, aišku. Bet jeigu jie kažko domėsis, tai man domintis jų gyvenimu natūraliai bus smalsu, įdomu ir tai, ką jie mokys. Tikrai taip. Tai ką, mes tikrai čia taip labai, kadangi abi mėgstame ir turime tą stiprybę kalbėjimo, tai tikrai mums, kaip ir va, tu dalinaisi, ne, ten vienam tam interviu, kad irgi buvo apie tai, kad tau per kalbėjimą labai daug ateina, tai lygiai taip pat ir man, tai aš ne veltui tos pokalbius ir darau, nes man, kaip sakai, daina kai kurie dalykai. Ir iš tikrųjų labai tau ačiū už pokalbį, ačiū visiems, kas klausėtės, jau kadangi vis tiek tokio, nu, nemažai laiko praėjo, tai tiesiog, kas norėsit, būtent aš jau kalbu, nes vis tiek dėsiu ir YouTube šitą įrašą, tai Facebook'e kintančių mamų grupiai, kas norėsit parašyti kažkokį klausimą, tai tikrai aš manau, Renata, ir tu, jeigu kažką pataginsiu, jeigu tau bus skirtas klausimas, tiesiog parašykit. Tikrai parašykit visus klausimus, kurie jums tik tai ateina ir mes tikrai atsakysim. Ir taip, aš kažkaip taip jaučiu ir taip paskatinu, kad laukiu tavo irgi paskaitos. Būtinai apie ją pranešiu ir grupėje, jeigu jinai artimiausia, nu, kaip pasakyti, kada jinai vyks tada, jeigu tai bus aktualu dabar ar vėliau kažkam, tai
būtinai irgi pasidalinsiu apie tai, kad jeigu tu darysi, nes tikrai jaučiu, kad tai būtų labai įdomu, tos, kaip sakai, tos pagrindinius principus suvokti ir visą kitą, ir tai tiesiog pagilinti kažkur tai žinias, ne, galiausiai ten tas funkcijas kažkaip tais vat irgi įsivardinti, aš taip galvoju, ar aš galėčiau dabar aiškiai įsivardinti visas ten tas funkcijas, jau taip aiškinti, tikriausiai reikėtų prisėsti ir tiesiog žiūrėti, kas vyksta ir kaip gaunasi. Tai va, tai aš tikrai tą paskatinu, tai pasižiūrėsi, kaip tau jaučiasi tai ir ačiū visiems, aišku, mamoms ir tėčiams, kad klausėtės mūsų pokalbio ir žinoma iki kitų kūrybiškų susitikimų artimiausiu metu ir ačiū tau dar kartelį tada. Ir ačiū visiems ir visiems linkiu lengvumo. Taip, tikrai taip. Iki. Iki.